Tai šiandieną tada pakalbam apie kolektyvinius išgyvenimus. Pirmoje dalyje atsispyrę nuo pasaulio futbolo čempionato pakalbėkim apie kolektyvinę šlovę ir kodėl šiais laikais kiekvienas įvykis turi būti istorinis, o antroje laidos dalyje pakalbėkime apie kolektyvinę kaltę. Jau praeitoje laidoje minėjau, kad šiandieną turėsime ne vieną svečią, o svečių ir leiskite pasveikinti Vilniaus universiteto istorikai, mokslininkai Rugilė Rožienė ir Tomas Vaiseta, kuris čia sugrįžta jau ne pirmą, trečią, man atrodo, kartą. Tomas. Labas, Dovydai. Jūs kartu dirbate Vilniaus universiteto postautoritarinių kraštovaizdžių tyrimų centre. Kas tai yra ir kodėl jūs tyrėte Nemuno reikšmę mūsų visuomeniai ir mūsų istorijoje? Pakalbėsim apie tai patroninėje dalyje, o dabar viešoje dalyje sutarėm pakalbėti apie kolektyvinius išgyvenimus ir turbūt daug kas yra girdėję tą terminą, ypač dabar, kai prasidėjo masinė invazija ir kai karas tampa labai aktualus, tą kolektyvinės kaltės terminą, apie tai pakalbėsim antroje dalyje, bet daug mažiau girdėtas yra toks kolektyvinės šlovės terminas ir čia pasiūlė šitą temą pakalbėti Rugilė. Rugilė, tai nuo tavęs ir pradėsiu. Kas yra kolektyvinė šlovė ir kodėl tai dabar aktualu yra? Tai aš prisipažinsiu, kad kolektyvinė šlovė nėra terminas, apie kurį aš būčiau daug galvojusi. Jisai pasirodė ekspromtu galvojant apie šitą susitikimą ir šitame kontekste dabartinio pasaulio futbolo čempionato. Taip. Kur mes jau kurį laiką mane trigerino, mes labai dažnai girdim su sportu susiję mes laimėjom. Ir aš niekaip nerasdavau gero santykio, kas tie mes, kurie prisiema tą kažkokius nuopelnus laimėjimų. Taip. Ir kolektyvinės kaltės, mąstant apie kolektyvinę kaltę, kilo mintis kolektyvinės šlovės, bet čia tikrai nėra kita medalio pusė. Tai čia atsieti reiktų tuos konceptus. Tai kolektyvinė šlovė turbūt pirmiausia yra geras būdas, truputį provokacija pagalvoti, kas yra tas kolektyvas. Kas yra tas numanomas mes, į ką mes čia referuojam ir kas tie mes, kurie kalbamės. Ir kai ištraukia tokį žodį kaip kaltė, tai tas mes labai mėgsta pasislėpti. Jis užsidaro, įsijungia savigynos momentas ir tas, toks kalbėjimas yra savigynos įsijungia. Bet šlovės atmosferoje mes labai mėgsta pasireikšti. Tada mes turim labai daug turinio, pasisakymų, medžiagos ir štai ta šlovės toksai atmosfera tikrai sukuria tą laisvę ir patiems radikaliausiams mes variantams atsiskleisti. Tokiems neapgalvotiems, spontaniškiams pasirodyti, kurie pasirodo kaip vyksmas, nebūtinai žodinti. Pavyzdžiui. Visi dideli pasitikimai autobusais nugalėtojų. Tai čia labai mes matom, kur įsijungia minios, netgi tokia euforija, ekstazė, kur kažkoksai, ne tik tai, kai kalbam apie kaltę, tai toksai yra labai santūrus pasakojimas, labai mąstytas, jis kartais gali būti pilnas neapykantos ir toks pasislėpęs, bet jis vis tiek yra žymiai labiau įžodintas. O čia mes pasimatom fizinį tokį siautulį, kuris įjungia minė, matai, kas susirinko, kas save... Ar, sakykime, protesto atmosfera, tai ir dabar vykusių protestų, kur vėl išėjo į gatves mes. Tai tas mes turbūt ir tas kolektyvinės šlovės ir yra būdas užklausti, kas vis dar mes esam tas mes. Kadangi jūs esate aktualijų podcastas, tai aš jums galiu pateikti pavyzdį, kai tas mes, kuris šiaip gali būti kolektyvinė šlovė, šiaip yra pozityvus, geras dalykas. Ir mes, jis tarsi vienijantis. Jis taip, tai juk nėra blogas dalykas, bet kai nuvažiuoja nuo bėgių, tai pavyzdys turbūt galėtų būti Laurynas Kasčiūnas, kuris jau dabar 4 metus bando kurti įvaizdį, kad aš jau esu nuosaikus politikas, nuosaiki dešinė, bet kai ištinka futbolo klubo Žalgiris pergalė, staiga atsiranda tas šlovės euforija ir tada prasideda kraštutinės dešinės šūkiai naudojami savo pergalį atšvęsti. Tai matau, tos yra, kad iš tikrųjų riba tarp pozityvios kolektyvinės šlovės, kuri gali išvirsti kažką tai negatyviai, yra labai plona riba. Čia, aišku, jokių būdų nebandant nei, kad ten kokį nors tam protestai yra blogas dalykas, jokių būdų ne, bet kad visą laiką tame
vis laikai yra kažkokia tai slengstis, kurį gali peržengti ir jis yra, nėra toli kažkur tai. Kaip New York Knicks fanai visi žiūri kartu superfinalas su San Antonio Spurs, bet kartu vis tokia vyksta ir muštynės. Kažkur kažkas būtinai turėjo susimušti ir tai buvo, kiek skaičiau, kad buvo kai kur netgi labai rimtos muštynės įvykusios. Tai tas, kad labai yra visai kažkoks yra trapus momentas. Man labai keista tas dalykas, kad galvojau, paprovokuosiu jūs kažkuriuo metu šitos diskusijos ir pasiūlysiu kitokį kampą, bet jūs iš karto prie to kampo nuėjot. Dėl to, kad kai aš galvojau apie kolektyvinę šlovę, pagalvojau kažkodėl apie Kubriko filmą Prisukomas apelsinas pastatytą pagal Burgeso romaną. Ir tenai pagrindinis personažas Aleksas, kuris yra tokios smurtinės paauglių grupuotės lyderis, jisai yra labai išreikšta, kad jisai labai mėgsta 9-ąją simfoniją ir tokį intelektualinį meną. Van der Hoven jisai mėgsta apskritai. Taip. Bet 9-oji simfonija ten taip nuolatos yra labai akcentuojama būtent konkrečiai filme. Tai turbūt, kad autoriai turėjo visai ką kito omeny, bet man visą laiką tai siejosi, kad tokios pakilėjimą keliančios dainos, jos kažkaip man tiesiogiai susijusios su agresija, kad euforija, šlovė, kad atrodo, kad iš jos gali išaugti ir agresija. Ar teisingas tai yra? Iš tikrųjų taip gali būti ir kodėl taip yra? Manau, visiškai teisingai, nes tose situacijose labai išryškėja, nuo ko ir pradėjo mes ir jie. Nes jeigu atsiranda labai labai stiprus mes, tai kažkas atsiranda, tikrai lieka, kas nepatenka, atsiranda kitas. Tai šito negali išvengti. Klausimas turbūt dėl to ir yra svarbus, kaip mes kaip visuomenė, jau nebe tik tai fanai klubo ar panašiai, kaip visuomenė mes save suprantam kaip mes. Ir tai yra tas tautos turbūt supratimas, ką mes laikom save kaip tautą, kas tai yra, iš kur kildinam, čia irgi vaidina svarbų vaidmenį. Ypač kai kalbame apie neapykantą, tokią nesantaiką arba rasinę net nesantaiką. Todėl, kad vienas yra išvedimas tautai išvesti kaip, tauta yra toksai darinys, kur visi jos dalyviai turi kažkokius bendrus bruožus. Ir tada suabsoliutinam, kad tauta yra didinga, tauta yra bailių, yra krepšinio tauta, futbolo tauta. Taip. Ir yra kitas tautos, kur vis tiek mes laikomės, kad tauta pirmiausia yra piliečių, piliečių tauta, kuriuos sieja racionalūs santykiai, racionalūs ryšiai. Jie gali būti ir istorija, nebūtinai ekonomika, sakykime, ar kiti, bet tai yra racionalūs santykiai. Reiškia, kad neišvedam, kad visiems yra kažkas bendra. Ir šiuo būdu būtų, kad mes galim džiaugtis pergalėm savo, taip, valstybės, olimpinių komandų, sakykime, rungtynių. Bet vis tiek tai išvedam ne tai, kad mes esam kažkaip įgimę kažkokį krepšinio geną ar kažką kitą, bet kad tai, pavyzdžiui, sakykime, yra mūsų kaip piliečių pasirinkimas tam tikrą mokesčio dalį investuoti į šitą infrastruktūrą. Mes turim komitetus, turim įstaigas, kurios atsakingos už sporto politiką, mes prioritizuojam. Tai aš čia labai susiaurinu, bet vis tiek pamatyti, kad tai yra pilietinio pasirinkimo mūsų visų atspindys ir mes galim kolektyviškai tikrai pasidžiaugti kaip tam tikrų valstybės ir piliečių pasirinkimo rezultatų, neišvedant to iš metafizinių kažkokių galių, kurios tada labai greitai atstumia kitus ir kitus svarbiausia nugalina. Bet tos euforijos akimirkai, kai tu pasitinki čempionų autobusą, tai tampa kažkaip tavo viduje, tai atrodo labai metafiziška, kad mes pasikylėjome save kažkur, ar ne? Užsiminęs apie Vokietiją, pagalvojau, tarkim, aš esu Vokietijos fanas ir tuo metu, kai tu žiūri Vokietijos rungtynes, tai mes esame ir aš esu mes Vokietijos dalis. Ar tai veikia šitame lygmenį, ar visgi tai negali peraugti į tą tokią kolektyvinę šlovės su to susijusiom pasiekmėm, tai niekada neperaugs, dėl to, kad tu vis tiek tu pats sujauti skirti, kad tu nesi tos bendruomenės dalis. Tai aš irgi galvodamas apie mūsų pokalbį galvojau, kad čia buvo mano vienas iš klausimų, kuriuo aš beje neradau atsakymą, kokį tą solidarumą kolektyvinė šlovė sporte sukelia. Kokie tai ryšiai iš tikrųjų susiformuoja. Nes iš tikrųjų, viena vertus, aš sergu už Angliją, ne irgi. Vieni serga už Vokietiją, kiti už Angliją, Lietuva čia irgi taip. Nežinok, padariau per praėjusią savaitę visiškai nieko nepagrįstą tyrimą. Ar kokie 80% žmonių serga už Nyderlandus? Už Nyderlandus? Taip, garantuoju.
Garantuoju. Redakcijų čia visi serga už Nyderlandus, Šepetys irgi už Nyderlandus, Anglija ir Vokietija serga, Antanas Terleckas už Nyderlandus, Zimaitis už Nyderlandus, visi serga už Nyderlandus. Čia yra Sėkmės jums sergant už Nyderlandus, bet čia gal atskira tema. Bet ir aš irgi galvoju, kad tas yra keista, kad tas mes susiformuoja, tu gali nepriklausyti nei tai valstybei, nei būti jos pilietis, nei tautiškai priklausyti, nei turėti kažkokį ten ryšį, bet galvoj, kai žaidžia Anglija, yra kažkoks mes, ne, tu bandai priklausyti mes ir tada supranti, kad tai yra toksai, tas solidarumas yra labai paviršutiniškas arba labai situacionistiškas, kad jis tik tai tai situacijai yra mes, bet jis yra labai virtualus ta prasme, kad tu net nesėdi stadione, tu baigė žiūrėti rungtynes, eis daryti ką nors kitą ir nebegalvosi apie mes, kad čia, oi čia mes dabar, žinai, Anglijos fanai dabar čia kažkaip tai švęsim ar ką nors darysim, jis labai yra toksai trapus ir paviršutiniškas. Bet kita vertus, jis yra, tas solidarumas susijungia per, sakyčiau, tokias labai teigiamas ir gilias vertybės, nes kodėl mes žavimės viena ar kita komanda, nes mes vertinam ten žaidžiančių žaidėjų talentą, jų atsidavimą, ryžtą, drąsą, sąžiningą žaidimą, o jeigu žaidžia nesąžiningą arba blogai žaidžia, tai mes tada pykstam, bet tai irgi yra būdas mums tarpusai susisieti, susirišti, kad mes piktinamės kažko, ne? Tai kita vertus, tai galvoju, tai tokios labai universalios vertybės, bet tokios gilios vertybės, labai bendražmogiškos vertybės, kurios mus susieja iš tikrųjų. Bet klausimas, aišku, čia tai susiję mus tas su viena grupe. Gal visi tiesiog, kurie žiūri sportą, jie tas susieja. O ar gali būti, kad tas susisiejimas įvyksta per atmintį? Nes faktiškai ta komanda šių dienų Anglija ar šių dienų Vokietija nieko bendro neturi su Miroslavo Klozės Vokietija ir tai yra visiškai kita komanda, tiesiog išlikęs pavadinimas. Ir aš prisimenu, kaip gerai jaučiausi, būdamas jaunesnis ir žiūrėdamas tokiomis vasaromis, tą pačią komandą sirgdamas už ją, ten patirdamas kažkokių, nežinau, nusivylimų ir džiaugsmų ir kažkokį gramelį euforijos. Ir ta atmintis mane riša su ta komanda, mano paties asmeniniai prisiminimai, o ne vertinimas talentų. Nes jeigu Vokietija ar ten Anglija ar kita komanda neturės nei vieno talento, tu vis tiek sirgsi už tą pačią komandą. Ar gali būti, kad tai yra, tu tiesiog per savo asmeninės patirtis susisieji su tuo? Manau, kad čia asmeninės patirtis labai svarbios ir, Tomas sako, aš tik antrinu, jos nėra antraeilės ir šitas mes per sportą, man atrodo, parodo kaip tik tas alternatyvas, kad yra ne vienintelis mes per nacionalizmo prizmę. Ir turbūt labai gerai tą nacionalistinį mes čia ir patikrina ir parodo jo ribas, kad tas mes gali peržengti valstybių sienas, kad jisai gali būti situatyvus laike, situacijose, kad mus kaip žmonės bendrai sieja daugiau negu tik tai mūsų pilietybės ar kiti interesai, moralinės normos, pomėgiai, estetika ir kad viskas su tuo gerai. Tai man atrodo, čia aš sakyčiau nepaviršutiniškas, bet kaip tik toks labai geras praplėsti tą supratimą, iš ko mes galim kildinti tą mes, žymiai plačiau ir tiesiog tokio kūrybingumo turbūt įneša visame, kad ne tik tai susisiaurinti, kad čia dabar mes, tai jau tik tai Lietuva, lietuviai ir viso gero. Tai čia, man atrodo, ta žaismė, ir kur atsiranda asmeninis santykis, asmeninės istorijos, tai čia viskas labai tik tai papildo ir išplečia tą mes ir jį reikia pastebėti ir turbūt labiausiai pastebėti akimirkose, kur ir iškyla ta grėsmė tą mes susiaurinti iki labai tokių nacionalistinių ar labai ideologinių, ideologizuotų mes, taip nacistinių, komunistinių. Tai va tų tokių agresyvių ideologinių mes akivaizdoje, šitas mes, kad aš, žiūrėkit, bet aš fanas vokiečių futbolo, yra labai alternatyva reikalinga. Čia aš pagalvojau, kad kažkuria prasme primena Haroldo Blumo paskutinėje knygoje, jisai kalba apie romanus, kurios skaitė, kurie jam liko gyvenime, jam yra likę, jisai jo skaito dar kartą
Ir jisai sako, kad tie žmonės, tie personažai, jie yra tarsi mano tikro gyvenimo prisiminimai. Tai išplečia mano paties pasaulį, mano paties patirtis. Kažkuria prasme, juk ir tas pats yra sirgti už sporto kažkurią komandą. Tu irgi tarsi įneši kažkokį fikcijos būdu, tu praplėti savo paties pasaulį. Jisai pasidaro daug, nežinau, ar gilesnis, bet platesnis. Tai tikrai tu įgyji naujų prisiminimų. Kalbant prisiminimus, aišku, čia irgi nėra kažkaip tai patikrintas spėjimas, bet man atrodo, kad su kuo mes susisėjom, tai gal net labiau ne su kolektyvinė šlove, bet pirmiausia, ką mes prisiminam, tai būna kolektyvinis skausmas, man atrodo. Nes, kaip, pavyzdžiui, galvoju, kaip kada tu tampi sporto sirgaliu. Tarkim, tai gerai, pirmas mano čempionatas futbolo pasaulio yra 94 metai, ką aš prisimenu iš 94 metų čempionato, tik 2 momentus. Klinsmano krūviną išneša per kažkokias rungtynes, jis ten susitraumavo ir man nuo tada Klinsmanas buvo kažkoks toks futbolininko idealas. Ir antras momentas, aišku, yra Roberto Di Baggio per finalą nepataiko baudinio ir tada, aišku, aš apsiverkiu, tėvas iš manęs juokės, kuris buvo už brazilus, nes ta visa karta buvo už brazilus, jie buvo įstikinę, kad tik brazilai moka žaisti futbolą ir aš pralošiu tėvą, aišku, lažybas, apsiverkiu ir taip toliau. Ir atrodo tos mazochistinis santykis, bet nuo jo ir kyla. Mes vakar su žmona kalbėjomės apie 95 metų krepšinio čempionato finalą. Taip. Tai irgi jinai net nelabai ten prisimenu, kur ten ta Lietuva žaidė, bet tai prisimenu savo, kad Lietuva pralaimėjo ir jinai verkė. Ir va čia jos irgi yra pirmas vos ne sporto prisiminimas. Tai iš tikrųjų tas yra labai, man atrodo, svarbus momentas, skausmas, kuris įgauna kažkokią kitą reikšmę. Tarsi yra blogai, tarsi turėtų, tu nusivylė vieną kartą to futbolu, būdamas 10-metis, tai ko daugiau žiūrėti? Eik užsiimk malonesniais užsiimimais, bet ne. Tai yra svarbus dalykas. Ir čia tada, man to galim perėti prie kito momento, kad kodėl yra, kur yra tas malonumas žiūrėjimo, tai čia daug yra tų teorijų, bet vienas iš dalykų, man atrodo, kad ypač didieji sporto įvykiai, jie leidžia žmonėm pasijusti istorinėmis būtybėmis. Ypač šiais laikais, jeigu tu ten nedalyvauji kare, ir ačiū Dievui, kad mes galim nedalyvauti kare, ne visiems taip šiuo metu pasisekė yra, bet vakaruose, kadangi tokio didelio karo, po antro pasaulinio karo tarsi nebuvo, tai ir kitose šalise, tai sporto įvykiai, ypač tokie pasaulio čempionatai, futbolo pasaulio čempionatai, jie leidžia pasijusti istorinę būtybę, ta prasme, kad tu dalyvauji istorijoje net nebūtinai išbėgęs į aikštę, bet žiūrėdamas tas rungtynes, tu sirgdamas. Ir iš tikrųjų, ypač tas futbolą ir krepšinį ryšku, bet ne, ir kitose komandinės sporto šakose, kur susirinka į didelės arenas žmonės, yra tas posūkis, kad sirgaliai yra 6 žaidėjas, arba ten 12 žaidėjas, arba ten koks žaidėjas, bet kad žaidėjas. Ir iš tikrųjų tai nėra, man to tik metafora, nes iš tikrųjų sirgaliai, kai tu ypač dalyvauji tiesiogiai, tu nutampi to dalimi. Ir tada tu bendrai, tarsi kuri tokį kažkoks istorinį įvykį, ne? Nes istoriškumo jausmas susikuria per tai, kad tu viena vertus esi visumos dalim, gali pasiūs, va čia tas susijęs su mes, kas yra vis tiek, mes norim būti labai individualistai, bet svarbi mūsų dalis gyvenimo yra tai, kad mes susisiejam su kitais žmonėmis, kad mus kiti atpažįsta, pripažįsta, kad mes galim būti su kitais žmonėmis. Tai yra svarbi dalis. Ir kitas dalykas, kad viena vertus tu esi visumos dalis, bet kita vertus tu esi ir dalyvauji kažkame išskirtinume, tu pajuti tą išskirtinumo jausmą, kas irgi yra labai svarbus mūsų gyvenime, yra svarbus momentas, nes tokiuose akimirkose tu pajunti gyvenimo vertę. Ir kita vertus, tu gali įsisavinti, kad ir tavo gyvenimas yra vertingas. Ir kažkaip turi istorinę vertę, nes tu tame dalyvauji, ne? Tu pamatai, kaip Messi per vienas rungtynes įmušė 3 įvarčius. Ir tu supranti, kad tu dalyvauji kažkokiame tokiame reikšmingame įvykyje. Tai tas istorinio jausmo pajutimas yra labai svarbus. Čia jau galime nueiti visiškai į kitas plotmės, bet, kadangi mes čia istorikai, tu mus pristatai kaip istorikus, tai gal pateisinsim bent jau, kodėl mes dabar kalbam apie tokius dalykus visiškai nesusijusius su istorija, bet 20-am amžiuje tas buvo labai svarbu. Netgi įsitraukimas į tokius totalitarinius sąjūdžius, jisai buvo iš dalies, yra istorikų, kurie taip ir aiškina, kad žmonės norėdavo ir jausdavosi tą euforiją, įsitraukę į tai, kas atrodo labai reikšminga, labai istoriškai dideli įvykiai. Johanas Helbekas, yra vokiečių istorikas, jisai
tyrinėjo stalinistinių laikų Rusijos žmonių dienoraščius. Ir aišku, sako viena knyga įsirašo, kad pirmasis lūkestis buvo, kad jeigu atrandu dienoraštį, tai atrodo, kad turbūt tam bus daugiausiai dienoraščiai apie tai, kad kaip žmogus bando išlaikyti kažkokį nepriklausomą mąstymą, kaip jisai kenčia toje sistemoje, kaip jis ten bando kažkaip tokią vidinę emigraciją, bando pasislėpti ir panašiai. Bet iš tikrųjų tai, kai jis atrado tose dienoraščiuose, kad daugybė žmonių, paprastų žmonių, jie galvojo, kaip man įsitraukti šitą visą bolševikinės revoliucijos judėjimą ir stalinistinį judėjimą, kaip man tapti to dalimi, kaip man nelikti atskirtam nuo to. Kad neliktum nuo šalyje. Kad neliktum jo, nes žmonės ir rašydavo, kad vyksta kažkokie dideli įvykiai, kažkas svarbaus, kažkoks istorinis, tikrai istorinis judėjimas vyksta ir aš dabar galiu likti atskirtas nuo to. Ir jis sako, buvau nustebęs, kad tai yra vienas iš dominuojančių motyvų tose dienoraščiuose, privačiai rašomuose, tai ten gali kvestionuoti, ar visi žmonės sąžiningai rašė, bet iš esmės ten jis pagrindžia, kad tikriausiai vis dėlto sąžiningai rašyta dauguma žmonių tos dienoraščius. Tai tas jausmas, įstraukimo į istoriją jausmas yra labai svarbus. Ir per didžiuosius sporto įvykius mes tikrai tą galime išgyventi. Aš tai sakyčiau, kad dabar tai labai smarkiai išnaudoja žiniasklaida. Gal žiniasklaida plačiaja prasme medija, įskaitant ir socialinius tinklus. Man kažkaip turbūt, kalbant apie žiniasklaidos problemą, man tai atrodo iš viso viena įdomiausių pastaruoju metu temų, apie kurią aš daug galvoju ir netgi savo kolekcionuoju antraštės, tai yra istorinis Messi pasirodymas, geriausias visų laikų Vilniaus Ryto treneris, geriausias visų laikų Kauno Žalgirio sezonas, Jakučionis sudalyvavo istoriniuose mainuose, kur iškeičia tiesiog senstančią žvaigždę, jisai kažkodėl istoriniuose mainuose sudalyvavo. Galime net nueiti nuo sporto, tada istoriniai sprendimai G7 susitikime, istorinė taika su Iranu. Ir atrodo, kad nebeįmanoma matyti įvykio, kad įvykis yra visiškai nebesvarbus, jeigu jis nėra istorinis. Man buvo kažkoks net toksai nusivylimas ir pyktis, matant, stebėjau šių metų NBA finalus, kas aplink juos vyko ir taip toliau. Ir atrodytų jau savaime yra įspūdinga, kad New Yorko Knicks komanda, kuri yra kaip Anglijos rinktinė, turi tokią ištikimą, nuoširdžiai tikinčią fanų bazę, kuri visada nusivilia. Atrodytų jau savaime yra įspūdinga, kad laimėjo New Yorko Knicks. Bet iš karto dar transliacijos metu keliamas klausimas, ar New Yorko Knicks lyderis Jaylenas Brunsonas yra geriausias visų laikų Knicks žaidėjas, nors tiesiog akivaizdu, kad yra ir daug geresnių, daug daugiau titulų pelniusių tų pačių New Yorko Knicks žaidėjų. Ir tada tu galvoji, kodėl šito reikia? Kodėl reikia, kad kiekvienas įvykis mūsų akise taptų istoriškas, tai turbūt Tomas iš dalies tai ir pasakė, kad visi nori būti to istorinio dalyko dalimi, bet kartu tu numenkini realybę savaime, pats įvykis tampa nebesvarbus, jeigu jis nėra istoriškas, ir čia veikia kaip narkotikas turbūt, kad narkotikai turi iš pradžių tave stimuliuoja, tavo realybę kažkaip pagražina arba ten sustiprina kažkokius jausmus ir tada reikia vis daugiau ir daugiau ir daugiau. Ir labai įdomu, į kurią pusę žiniasklaida toliau nueis. Dėl to, kad aš prisimenu šitą procesą, kai žiniasklaida dar turbūt, kai vos tu išėjai iš portalo Rytas ir iš esmės pasitraukiai tada į žiniasklaidos, man atrodo, tuo metu kokie 2012-2013 metai buvo pereita nuo to, kad mes auditoriją prisitrauksim skelbdami išskirtinės žinias, arba ten jau, sakykime, gudraudami su visokia pikanterija nuo kriminalinių naujienų iki ten asmeninių žvaigždžių gyvenimų, mes pereisim prie stimuliavimo labai kažkokiam tokiam antraštėm. Tai tos pirminės antraštės jos buvo tokios susijusios su sveikata dažniausiai, dabar jau yra pamiršta, bet būdavo labai daug naujienų portaluose grėsmingų pranešimų apie sveikatą, kad žiūrėkit, plinta tokia liga, plinta anokia liga. Ir tai būdavo kasdienis įvykis, kažkoks pagazdinimas sveikata, arba čia jau reikėtų susirūpinti. Tada atsirado karas. Karas tapo aktualesnis negu Donbaso karo laiku per šitą masinį invaziją. Tada prasidėjo dabar stimuliavimas per mūsų baimę dėl karo. Visai nesenai šią savaitę mačiau, man atrodo, 15 min pasiskelbė tiesiog eilinio Ukrainos kario interviu, kuris jisai sako, kad jeigu čia jau puls Baltijos šalis, tai smūgis bus milžiniškas. Jie tai deda su raudonais tokiais šauktukais, jeigu Rusija puls, tai smūgis bus milžiniškas. Ir tave vis stimuliuoja. Tai man atrodo, kad tas
medijos propaguojamas naujas naratyvas, kad apie įvykį, naujas būdas kalbėti apie įvykius per istoriškumo prizmę irgi yra to paties stimuliavimo dalis. Tai yra, tu nebeinformuoji, tau nebėra tikslas pateikti tikslų kontekstą ir vat, parodyti, kaip bendrame paveiksle atrodo vienas ar kitas įvykis. Tu stengiasi išryškinti vien tą įvykį ir sakyti, kad nieko aplinkui nėra, tai tik tai yra istoriška. Kodėl taip atsitiko? Pirmiausia, tai aš noriu pasakyti, kad visiškai nekivaizdu, kad Jalenas Brunsonas nėra geriausias istoriškai New York Knicks žaidėjas. Nesuprantu, kodėl tu tai pasakei, nes man atrodo, kad jis yra geriausias istoriškai New York Knicks žaidėjas. Voltas Frazeris 2 kartus tapo čempionu, įskaitant ir tai, kad, man atrodo, 70 metais konferencijos finale žaidė Raišas tiesiog ir tapo MVP. Ir po to dar jisai 10 metus dirbo New Yorko Knicks televizijoje, kur komentavo New Yorko Knicks rungtynes. Tai yra, turbūt, kad tai yra... Dirbo komentatorium, tai ką žinai, jį padaro geresnių žaidėjų. Ne, bet jis yra 2 kartus NBA čempionas su New Yorko Knicks. Tai palauk, Jalenas Brunsonas dar, taip sakant, nebaigė, nepadėjo taško savo karjerai, dar neaišku, kiek jisai laimės, bet gerai, čia tik tai juokas. Kai tu kalbėjai, aš prisimenu kažkaip, kai mes dirbome L-ryte ir mūsų vadovas buvo Rimvydas Valatka, jisai turėjo vieną taisyklę, kur sakydavo, niekada į antraštės nedėkite šauktukų. Niekada, net jeigu ten Lietuvos rinktinė laimi, niekada, net jeigu tikrai yra išskirtinis įvykis. Ir jo paaiškinimas būdavo, kad nes kai vieną kartą padėsi šauktuką, tai jisai tada ir plis. Tada bus ir antrą kartą padėtas, ir trečią kartą buvo padėtas šauktukas. Ir iš tikrųjų, tiesą sakant, paskui vienu metu buvo užėjus tokia epidemija šauktukų, nes visi buvo pratėję, kažkas padėjo vieną šauktuką iš portalų antraštėje, ir paskui buvo užėjęs šauktukų toksai vajus. Jis dabar, matau, yra jau praėjęs, bet jis buvo užėjęs. Ir tai yra tiesa, nes žiniasklaida, kadangi iš tikrųjų konkuruoja, tai dėmesio ekonomika yra svarbiausia dalykas pritraukti dėmesio, tai jie ieško tų stimulų, ieško tų būdų ir kai vienas kokį nors būdą ar pavadinkim techniką kokį nors pritaiko, tai to jinai išplinta. Tai man atrodo, kad ir su to žodynu istoriška, legendiška, rekordiška yra taip, kad pirmiausia, tą reikia nuvertinti per dėmesio ekonomikos prizmę, kad vis dėlto tai yra komercinis interesas, yra pritraukti dėmesį ir reikia kažkaip labai sureikšminti, hiperbolizuoti ir tai tiesiog ir žodis istoriškas vis dar turbūt, skaičius jau devalvuotas yra šią prasme, bet vis dar turbūt tikimas, kad čia dar vis kažkaip parodys tą reikšmingumą. Įjuoba, kad kalbam, pavyzdžiui, apie sporto, žurnalistiką ir sporto kultūrą, vis tiek yra, vyksta ilgi kokie nors sezonai, ne? Pavyzdžiui, NBA. Jau čia irgi sena kalba, kad NBA reguliarus sezonas yra nuobodus sezonas. Dauguma žmonių nežiūri, aš irgi, pavyzdžiui, nežiūriu NBA reguliaraus sezono, aš pažiūriu statistiką, man užtenka statistikos, pažiūrėti, kaip kas uždė. Man neįdomu, kaip jie ten tas 48 minutės ten tampos po tą aikštelį, nes ten dažniausiai jiem patiems nebūna labai įdomu. Bet iš NBA pusės jiems reikia parodyti, kad kiekvienos rungtynės yra įdomios, ne? Jiems reikia kažkaip rasti motivaciją, kodėl turi žiūrėti šitas rungtynės. Ir tada jie kuria tą milžinišką duomenų masyvą, iš kurio bando ištraukti, kas šitose rungtynėse galėtų būti ta razina vadinamoje, ne? Kad šitos rungtynės buvo įdomios šiuo aspektu. O kadangi dabar techninės galimybės tą daryti, statistikos apdorojimas yra neįtikėtino jau lygio, ten NBA ypač ten, kur ten matuojama viskas yra sudėtingos technikos, bet ir kitose sportiškose, futbole ir kitur visur. Tai čia ir atsiranda tas tada, kad žaidžia tenai Indiana Pacers ritinėjasi lentelės dugne, bet žaidžia ten kokias nors 35 savo rungtynes. Kaip čia dabar sugalvot kažką? Ir tada ištraukia, kad čia žiūrėkite, ten Tyrysas Haliburtonas, būdamas 23 metų, pirmą kartą nuo 65 metų ten įmetė 5 taškus ir taip pat atkovojo 5 kamuolius ir 5 kartus asistą padarė, tai 3 penketukai yra pirmą kartą nuo 65 metų žaidėjų iki 23 metų. Ne? Tai tai yra bandymas, iš tikrųjų, išlaikyti kažkokį tokį įdomumą turbūt. Ir čia tarsi galėtum galvoti, ir tegul tai būna, nes iš NBA iš tų, tai yra didžiuliai verslai, tiesiog yra konglomeratai verslo, ir tarsi jie daro savo verslą. Keisčiau yra, kodėl žurnalistika tam pasiduoda, sporto žurnalistika tam pasiduoda. Viena vertus sporto žurnalistika gali sakyti, kad yra ir Lietuvoje, jinai yra labai kritiška ten, analizuodama komandų žaidimus, trenerius ypač mėgsta ten skalbti, žaidėjus kažkas nekritiška, bet šita bendraja prasme labai pasiduoda tai kultūrai, kad viskas istoriška, viskas legendiška, kiekviena rungtynės yra rekordas.
Ronaldo įmuša Uzbekistanui 2 įvarčius. Su visa pagarba Uzbekistanu kaip šaliai, bet rinktinė nėra stipri. Panašu, kad viena silpniausių šiame čempionate. Uzbekistanui įmuša 2 įvarčius. Delfi paantraštė vis tiek yra Ronaldui istorinis rungtynės. Taip, nes šeštame čempionate iš eilės pirmas žaidėjas, kuris įmuša bent vieną įvartį. Ne? Bet kažkoks vis tiek absurdas. Tu žinodamas tą visą kontekstą, kuriame Ronaldo dabar yra atsidūręs, ir kaip jam iš tikrųjų jis ten, panašu, kad savaitę iš tikrųjų jis nemelavo, kad tamsi savaitė buvo, nes iš tikrųjų jam reikėjo įrodyti dabar, kad aš irgi esu bent kažkiek panašus vis dar į Messi lygį. Tai suprantama tas yra, bet toks atrodo tokio adekvatumo norėtus. Ir va čia turbūt vienas dalykų, kuris ir kliūna, kai tu skaitai apie tą istoriškumą nuolatinį, rekordus nuolatinius, kad kodėl sporto žurnalistika nebando tikrovės matyti. Net ir kalbant apie šitą futbolo pasaulio čempionatą. Taip, sužaistos ten dar buvo vos netikrai po 2 rungtynės, bet įvarčių ten kai kurie jau pelnė labai daug. Ir aišku, tada Messi legendinis, Ronaldo legendinis, Haalandas dar nelegendinis, bet jau istorinis pasirodymas. Bet kažkaip nereflektuoja to, kad bet komandų tai yra 48 ir tarp jų yra patekę labai daug labai silpnų komandų. Iš tikrųjų, tiesiog labai silpnų komandų. Galima sirgti už tas labai mažas šalis, viskas suprantama yra psichologiškai, bet jos yra silpnos komandos, tai joms ir muša tos įvarčius. Tų įvarčių daugybę muša silpnoms komandoms. Ir tada čia tikrai yra tokie rekordai, jie svarbus, tikrai čia taip istoriška viskas yra. Gal ir rekordai, bet ar tai yra istoriniai pasirodymai, nežinau, taip norisi tokio adekvatumo. Nes kai to adekvatumo nėra, kodėl mane tas erzintas istoriškumo vartojimas, ne dėl to, kad aš čia istorikas ir matau, kad čia kažkas šventa karvė, ta istorija negalima dės, kas nori, tas taip vartoja tą žodį, bet susidaro toks įspūdis, kad iš tavęs nori pavogti, šiuo atveju, tarkim, futbolo esmę. O futbolo esmė yra, išeina žaidėjai arba žaidėjos į aikštę ir tau čia ir dabar sukurs daugybę įspūdingų akimirkų. Tai sportas yra akimirkos žaidimas. Taip. Kažkas perduos fantastiškai kamuolį, kažkas apžais kitą žaidėją, kažkas apibėgs gražiai kažką kitą, kažkas įmuš galiausiai tą įvartę, ne? Ir ta akimirka, kur tu dar ankstesnė akimirka, tu nežinojai, kas bus ir staiga tai įvyksta, tai yra visas džiaugsmas, man atrodo. Ir pasidžiaugti ta akimirka, kūrybinė, šiaip tai yra visiškai kūrybinis aktas. Šia prasme, man tai sportas tikrai labai yra arti meno, čia neperdedant, man to galima tas sakyti, kad įvyksta tikrai tas kūrybinis aktas, kurį norisi pasidžiaugti. Bet ne iš karto įdėti, kad čia istoriška, čia rekordiška, nes istorija tai yra antonimas akimirkai, tai yra priešingybė iš esmės. Tai man to, kad tai turėtų būti svarbu. O dabar aš, pavyzdžiui, matau, kad žmonės nusiperka čempionate, kuriame yra žiauriai brangus bilietai, ten nežinau, ten tų kainų, bet yra labai brangus bilietai, pirmose eilėse nusiperka vietas, bet kai tik tai Ronaldo priartėja prie priešininkų vartų, jie traukia telefoną ir filmuoja. Aha, taip. Ir filmuoja, ir jie užuot pajutę tą tikrai fantastišką akimirką, kai Ronaldo galų galiai mušta 6 čempionate tą įvartį, jie filmuoja, nes jiems tarsi atrodo bus svarbiau parodyti paskui, kad aš dalyvau tam istoriniam įvykiui, o ne toje akimirkai, kuri man to yra svarbesnė. Jo, čia paradoksalu, ne, tu nusipirki bilietą ir žiūri vis tiek per telefoną į tą patį dalyką. Bet man atrodo, čia labai svarbus vienas žodis susijęs su storyline. Kas NBA žiauriai svarbu, kas bus to sezono storyline. Tai iš ko sukursi naratyvą. Tai yra ir techniškai labai daug duomenų, bet yra milžiniškas kiekis tinklalaidžių ir kitų, iš ko sukurti pasakojimą. Tai pasakojimas dažniausiai kuriamas per istoriją, nes taip lengviausia, man atrodo, sukurti pasakojimą iš akimirkos, jau reikia talento iškurti iš šito. Tai tas naratyvo poreikis yra milžiniškas ir tada išlenda istorija kaip toks įrankis. Ir man atrodo, čia dar truputį siejasi ir su sportų specifika. Nes, pavyzdžiui, futbolas, man tai aš žiūriu tik per čempionatus, prisipažinsiu, ir kai net pranti, tai yra labai daug kalbėjimo. Komentatoriai nuolat užima eterį, iš tikrųjų tai yra, kai jeigu tu iš šalies įsijungi, pamatai, ir tada nuolat referuojama, daug labai duomenų reikia užimti tiek laiko kažką prakalbėti. Na ir pradeda iš savo tenais skrynelės traukti faktus, koks šį istorinis ir lyginti. Ir pavyzdžiui, lyginti su tenisu, kurį aš dažniausiai žiūriu. Aš matau visiškai kitą komentavimo tradiciją. Kartais lietuvių komentatoriai šitą pamiršta, tada žiauriai erzinuosi. Nes šiaip tai komentavimo yra labai labai minimaliai. Kol žaidžiamas taškas yra visiška tyla,
po taško dažniausiai pakomentuojama tos akimirkos, va, kad Tomas sako, kas čia įvyko, ko tu galėjai nepamatyti. Ypač jeigu komentuoja kas nors iš buvusių žaidėjų, kurie supranta, kas čia įvyko techniškai ir tau duoda trumpą. Ir pavyzdžiui, tada ir nušviečiant rungtynės, aš net pasitikrinau, žiauriai retai būna pasakoma, kad istorinis mačas. Ar istorinės? Labai mažai mačų turi tokį apibūdinimą istorinės. Kitaip sakant, nėra to poreikio kurti tiek daug to naratyvo, daugiau sureflektuojama, bet čia pačio žaidimo ir specifika, ir komentavimo specifika. Ir net dabar gal visi žiūrėjo Netflix'e Nadalį, net tokiam jau visiškai turinyje pop visiems labai mažai ten sako, kad čia buvo Nadalio koks nors istorinis susitikimas. Net jie pradeda nuo Davis pirmųjų žengus ir vis tiek nepasako, kad tai buvo istorinis susitikimas. Nors tikrai, kur jisai iškilo kaip žvaigždė pirmą, yra nepaminima, kad būtų istorinis. Tai man atrodo, čia ta kultūrų tarp sportų, kad irgi negali suvesti, kad yra skirtingi sportai, turi savo specifiką ir kultūrą ir matyt, tada užsiveda kažkoks ratas, bet... Eikime prie rubrikos vienu sakiniu, pakalbėkime apie aktualijas. Šiaip paprastai rubrikoje vienu sakiniu aš stengiuosi išskirti tokius įvykius, kurie galbūt sulaukia mažiau dėmesio ir kurios norisi akcentuoti, bet kadangi šiandieną laida yra ne apie politinės aktualijas, tai atvirkščiai padariau, išskyriau pačius svarbiausius politinius įvykius ir paprašysiu jūsų trumpo komentaro. Atsistatydino Ingos Ruginienės vyriausybė. Kokias mintis tai kelia, Rugilė? Iš tikrųjų, tai aš labai nuosaikiai šitai vietoj, nes niekada nemačiau tos vyriausybės kaip įgyvendinančios savo politiką, bet tik tai, kaip čia, atliekančios tai, kas jiems yra nurodyta, taip ne kaip kažkokį veikėją. Tai aš nelabai, kitaip sakant, tai svarbu, bet iš tikrųjų kažkokio didelio pokyčio, kadangi iš tų, kas diktuoja šitos ir diktavo šitos vyriausybės visus sprendimus, to pokyčio kažkokio, kad matyt, kad tenais pasikeitė, tai aš nematau šiuo metu, gal jis vyksta, bet dar nepasirodė, tai dėl to toks labai nuosaikiai. Atrodytų svarbus įvykis, bet kartu kaip ir... Sakau, tas požiūris į šitą vyriausybę buvo tokia kaip įgyvendinančia tai, kas jiems pasakyta įgyvendinti ir jeigu jų nematai kaip individualių procesų sprendėjų, tai iš tikrųjų nelabai tada skirtumas, kas čia išsako ar įgyvendina tai, kas pasakyta. Aš visai žmogiškai pagalvoju apie šitą klausimą, tai man tokie du žmogiški aspektai. Vienas pagalvoju apie tą nedidelę grupelę žmonių aplink Ruginienę, kurie buvo tokie tikrųjų kairiųjų pažiūrų. Čia aš prisimenu tas laidas, kur Rimvydas ten jos sutaršęs yra ir labai teisingai sutaršęs, man atrodo, bet tokia gerai pasakė, kad tai buvo, aplinkia buvo susibūrę tokie tikrai kairiųjų pažiūrų žmonės ir matau, kad jiems vis dėlto yra liūdna diena. Labai turėtų būti liūdna diena ir tai susijęs su to antruoju žmogišku aspektu, kad po Ruginienės pagalvojau, kad socialdemokratai yra tapę partija, kuri žemina savo lyderius. Nebe pirmą lyderę teisingiau jau yra pažeminę, nes iš esmės, matau, Vilija Blinkevičiūtė irgi buvo pažeminta, nes čia daug tų teorijų yra, kaip tenai, kodėl jinai melavo apie tai, kad jinai premjerės, bet matau, kad buvo tiesiog jos taip turbūt visokiom formom, kokie socdemai moka, paprašyta, kad tu čia meluok, o paskui jau žiūrėsim, kaip bus. Kas iš tikrųjų reiškia, kad galiausiai tai tas melas bus aiškus ir jinai bus žeminama, iš tikrųjų viešoje erdvėje jinai buvo žeminama. Aš tikrai nesu jos pusėje, bet jinai buvo žeminama. Tai socdemai ją pakišo patys po to traukinio žeminimo. Ir dabar lygiai taip pat Ruginienė yra, jinai taip yra čia, sakai, atsistatydino vyriausybė, neatsistatydino, jinai buvo tiesiog nuimta. Čia net teisinė, man atrodo, teisinės savokos nelabai tinka. Tiesiog dabar tavęs nebereikia, žiūrėk, dabar atėjo Mindaugo laikas ir dabar jau čia tu dabar jau eik savo. Ir matys, kad yra tas žmogiškumo aspektas, aš gal atrodys, kad čia labai už tos socdemus, bet tiesiog tas žmogiškumo man momentas buvo įdomus, kad, man atrodo, matus, kad jinai jaučiasi žmogus pažemintas. Kad jinai neįrodė, kad gali būti premjerė, tai irgi faktas, bet pažemimo momentas irgi čia yra. Man atrodo, tai paneigia tą tokią išankstinę kritikų teoriją, kad
ji labai jaučiasi premjerė ir kad jai tai yra labai svarbu. Jeigu tai būtų svarbu, turbūt būtų pakovota kažkurio momentu. Jinai, man atrodo, pakankamai nuosaikiai atsitraukė, bent jau taip iš viešosios erdvės atrodo. Gal socdemai tiesiog žemina moteris, o ne lyderis. Tai vat aš galvojau. Aš lygiai tą patį pagalvojau, kai Tomas kalbėjo, galvoju, ar Bet trūksta duomenų, kad taip tvirtinčiau, tai tiesiog pasakau, kad lyderis kol kas žemina. Taip. Prezidentas Gitanas Nausėda sako, jog Kęstutis Budrys galėtų likti užsienio reikalų ministro poste, bet turi dėrėti su Kinija dėl diplomatinio atstovavimo ir per artimiausius mėnesius pateikti rezultatus. Ar politiškai, nemorališkai teisinga siekti susitaikymą su Kinija? Mes čia turbūt nesam politologai, kad pasakytume, turbūt galėtume turėti savo asmeninę poziciją, kad aišku, kad žiūrint kaip istorikas, tai aišku atrodo nemalonus tas faktas, kad atrodo dabar turime nuolaidžiauti Kinijai, žinant kokia ta Kinijos yra valstybė, bet man tai čia buvo kitas, apie ką aš pagalvojau momentas, kad eina antra prezidento kadencija ir dabar yra aišku, kad mūsų prezidentas yra žmogus, kuris negeba mokytis. Tiesiog elementarių dalykų negeba mokytis, nors užima tokias pareigas. Jisai, čia galima ginčytis, gerai ir blogai dabar atnaujinti tuos santykius su Kinija, bet jeigu tu dabar ruošiesi deryboms, ne, ir tu tikiesi iš užsienio reikalų ministro, kad jis bus tas žmogus, kuris tai padarys, tai kodėl tu jį pastatai į tokią poziciją, kuris nebeturi pasirinkimo? Jis dabar, jeigu jis norės išlikti užsienio reikalų ministras Budrys, jis turės viską daryti, kad su ta Kinija susitartų, nes taip jam liepia prezidentas. Tai tą pasakyti viešai ir duoti Kinijai į rankas tokį įrankį tiesiog, kad jeigu Budrys norės būti ministras, jisai bus sudorotas tose dėrybose. Nėra kito pasirinkimo. Kinija yra galinga dėrybos, ta prasme, jos visa amunicija, diplomatinė ir visa kita ekonominė yra tiesiog galinga. Tai čia šia prasme yra, beveik galim sakyti, čia aš gal užsifiksavau ant to, bet irgi beveik pažeminimas yra to ministro. Tai mane tas labiausiai gąsdina, kad prezidentas tokio nemoka dirbti savo darbo elementariai. Taip, Rugilė. Aš tai lygiai taip pat užsikabinau kitas fiksacija, gal yra iš viso tas įvardymas diskusija. Čia nėra diskusijos. Prezidentas turi suprasti. Čia ir tos dėrybos nėra iš tikrųjų tikros dėrybos, kur mes turim čia kažkokių labai svertų. Iš tikrųjų tai yra tada, eiti pagal Kinijos sąlygas, nusileisti. Čia nėra ką diskutuoti. Iš esmės tai visi žino, ką reikia padaryti, kad atnaujinti tuos santykius, tiesiog įgyvendinti tai, ką Kinija nori. Tai man atrodo, čia vėl, tas man vėl užkliuvo nesąžiningumas įvardinant šitą situaciją ir jisai yra nesąžiningumas turbūt ir prieš visus piliečius. Kad mes čia kažką deramės, kitaip sakant, šitoj vietoj turbūt reikėtų, sąžiningiau ir iškomunikuoti, kokioje esam situacijoje ir kokioje situacijoje mes priimam sprendimus. Tai nėra diskusijų situacija. O aš tada pabandysiu įnešti, kalbant apie šitą klausimą, truputį kitokį kampą. Man kilo mintis jau labai seniai, kai socialdemokratai pradėjo rodyti ženklus, kad jie galbūt norėtų pakeisti tuos santykius su Kinija. Man tada kilo klausimas, kai buvo priimtas šitas sprendimas steigti Taivano atstovybę, ekonominę, ar ne, ir iš esmės buvo aiškiai suprantama, kad tai lems blogus santykius su Kinija, iki kokio lygio turbūt niekas negalėjo žinoti. Ar buvo šitas strateginis valstybės klausimas derinamas su tuometinio opozicija socialdemokratais, ar buvo derinamas su prezidentu, ar buvo valstybėje apie tai, ta prasme, ar tai buvo konkrečių žmonių, nežinau, konservatorių užsienio reikalų ministerijos sprendimas, kad mes valstybės laivą pakreipsim šitaip dabar, ar buvo daromas tikras politinis darbas ir kalbama su visomis įmanomomis partijomis, visais partijų lyderiais ir svarbiausiais valstybės veikiais apie tai, kad žiūrėkit, susitarkim. Darom šitaip ir darom visi. Aš tai sakydamas nenoriu pasakyti, kad nebuvo daromas, bet kyla klausimas, jeigu buvo daroma, tai tada yra veidmainystė tai, ką daro dabar prezidentas, kuris tarsi, visi jau pamiršo, visi pradžioj stovėjo visiškai toj pusėje, kad reikia tos Taivano atstovybės. Jisai netgi buvo už pavadinimą, paskui jisai, kai pamatė reakciją, jis pasakė, aš niekada nebuvau už pavadinimą, nors buvo už pavadinimą. Ir įdomu, ar socialdemokratai apie tai žinojo ir ar tam buvo pritarta, nes jeigu tai buvo susitarimas valstybės viduje toks, koks turi būti daromas strateginiais klausimais, tada tai yra didžiulė veidmainystė tai, ką daro ir bailumas, šiaip ir bailumas tai, ką daro socialdemokratų vyriausybė. Jeigu taip nebuvo daroma,
Tai man atrodo, kad tai yra didžiulė klaida priimti vienašališkai vienos partijos komandos, priimti tokį sprendimą nesitariant su kitais, taip neturėtų būti tokie sprendimai daromi. Ukrainoje žuvo 25 metų lietuvis Ignas Kailius, pranešama, kad žuvo paspyręs užminuotą kartoninę dėžę. Jis yra trečiasis Lietuvoje žuvęs lietuvis karys, bent iš to, kiek mes žinome viešai. Sunkus klausimas ir turbūt net ne vieno sakinio, bet visgi, kaip mūsų valstybė turėtų priimti Ukrainoje žuvusius karius, kokia jų vieta yra mūsų istorijoje, visuomenėje ir panašiai. Čia gal, sakai, sudėtingas klausimas, bet matau, kad čia gal kaip tik paprastas klausimas, ta prasme, kad užuojauta, aišku, artimiesiems, kad tai tiesiog yra didvyriai, jie yra Lietuvos nacionaliniai didvyriai, nematau, kad čia, nežinau, kur čia gali būti. Aš ir galvoju, ar jie yra Lietuvos nacionaliniai didvyriai, ar tai yra Ukrainos istorijos dalis, ar tai yra ir mūsų. Ne, tai absoliučiai yra Lietuvos nacionaliniai didvyriai. Ir čia vėl mirties akivaizdoje nesinori ryškinti pragmatinės pusės, bet čia gal taip klišė atrodo, bet gindami žmonės savanoriškai eidami ginti Ukrainos, jie tikrai gina Lietuvą. Ir ta prasme, kad ukrainiečiai irgi mato, kad už juos žūsta ir Lietuvos piliečiai. Tai jie, matau, čia tas ryšys Lietuvos Ukrainos yra labai svarbus ir parodo, kad iš tikrųjų ir mūsų žmonės yra pasiryžę dėl jų mirti, kas tikrai jau yra čia, čia tikrai didvyriškas yra elgesys. Ir tada aš prisimenu apklausas atliekamas Ukrainoje, kur klausė, ar sutiktų, kad Ukrainos kariuomenė gintų Lietuvą, jeigu ją užpultų. Ir labai didelis procentas sako, kad taip, sutiktų, kad Ukrainos kariuomenė gintų Lietuvą. Tai čia šitoje vietoje tikrai tie žmonės, kurie pasiryžta savanoriškai žūti tenai, eit ginti ir rizikuoja žūti, tai jie tikrai gina Lietuvą. Čia vienareikšmiškai. Aš uždėjau tokį toną, bet man taip atrodo, kad čia. Urgilė. Tai iš asmeniškų visiškai tai aš palaikyčiau Tomą ir tikrai užuojautą visų žuvusiųjų ir šeimoms, ir artimiesiems. Ir man atrodo, čia turbūt ir tos vietos bendruomenės, su kuriais tie žmonės susiję, jie irgi turėtų tą išgyventi. Bet tas didvyriai, kad ir kaip aš su tuo sutikčiau, iš kitos pusės, aš galvoju, aš vis dar jaučiu tokią rezervaciją, todėl kad sprendimo kaip valstybės lygių, politinio sprendimo, tokio, tai to aiškumo trūksta šitoj situacijoje, tai tada, kitaip sakant, taip instituciškai, politiškai vertinti, kad čia yra tai, kas yra tautos didvyriai, tai man atrodo yra sunku ir yra truputį pasimetimo ir tokio stabdymo. Jaučiasi tas ir žiniasklaidoje, ir vidinėje žmonių kaip čia, nes tikrai buvo dar pradžioje tokių diskusijų, kokie čia yra motyvai. Mes girdėjom nemažai tų kritikos, kad nori kariauti, veržėsi kariauti, taip apie visokius mentalitetus. Tai čia netaikančiai tiem žmonėm, bet buvo tokių. Tai kadangi yra tokie truputį, man atrodo, suspenso momentas, nes buvo visokių kalbų, kaip čia dėrėtų elgtis, vienos aiškios pozicijos valstybė mes neturim ir man atrodo tokį viduje mes įvairiai sureaguojam, turbūt daugelis sureaguoja kaip Tomas, bet tas neišvirsta tikrai dar į tokį politinę žinutę, kurią tikrai būtų tada galima jau, ir bendraujant su Ukraina ir kitur, tikrai rodyt kaip tokia politinė valia. Tai šito dar nėra. Bet aš dėl to tą klausimą ar suformulavau, dėl to, kad žuvo 3 žmonės, jie tenai kariavo. Ir tai praeina, šventinėmis dienomis prasisuka naujienų portaluose kaip viena iš neistoriškai svarbi naujiena, prasisuka ir viskas. Ir daugiau nieko nėra. Nėra krašto apsaugos ministro kažkokio, pareiškimo, nėra prezidento pareiškimo, nėra kažkokio parodymo, kad mūsų valstybėje tai yra svarbu. Bet per mažai tikrai suprantu šitą klausimą, bet ar nėra taip, kad oficialiai Lietuvos valstybė negali sakyti, kad mūsų žmonės kariauja, ta prasme, kad nes tada pasigaut gali Rusijos propaganda sakyti, kad tai jau Lietuva siunčia savo karius. Bet tai Rusijos propaganda ir taip tai sako. Galbūt, bet mūsų pusė turi žaisti savo žaidimą, tai gal čia yra tas, kad, turbūt tame yra ir bailumą, aš tai, kaip ir sakai, turbūt čia tame yra, kad gal kartais ir prisidengia tą, bet formaliai turbūt valstybė negali pasakyti, kad čia
vos ne mūsų siųsti kariai, nes taip negalima, negali sakyti valstybinės atrodys, kad esame įsitraukę oficialiai į karinius veiksmus, bet sutinku, kad turėtų būti kažkokia aiškesnė politika vis dėlto, kaip pagerbti tos žmonės ir pripažinti, kad jie daro ir valstybei svarbu darbą, žygdarbį. Ir pabaigai vieno sakinio, tai kas laimės pasaulio futbolo čempionatą? Ir Gilė, teks tau tą atsakomybę pirmai. Ispanija. Ispanija, aš irgi sakau, kad Ispanija. Ispanija, jūs man, kad Ispanija laimės? Aš tai, vėl, čia kaip visada, kaip Anglijos ir New York Knickso fanai, norėtų, kad laimėtų Anglija arba New York Knicks, bet iš pirmųjų bent 2 ratų, tai, kol kas, atrodo, kad dėja, bet bus labai nuobodžiai Prancūzija, toks įspūdis yra, kad nenoriu, man neįdomu, kad kai laimi tie favoritai, bet labiausiai norėčiau, kad laimėtų, kad tiesa net ne Anglija. Nors ne Anglija, norėčiau, kad Anglija laimėtų, bet kad laimėtų Norvegija būtų irgi žiauriai smagu, bet aišku, Norvegijai dar turbūt tolokai iki to, bet būtų labai smagu, kad tie irkluotojai, visi vikingai laimėtų, būtų žiauriai smagu, man atrodo. Ir futbolui išeitų į naudą tokia, kad iššoka kažkokie tie. Arba bent jau, kad toli nueitų, kad jie būtų ilgai būtų matomi. Bent iki pusfinalio kokį nueitų, taip. Taip, grįžkime prie laidos ir pakalbėkime apie sudėtingesnius klausimus. Kalbėdami apie tai, apie ką būtų galima pakalbėti šioje laidoje, aptarėme ir vokiečių filosofo Karlo Jasperso knygą Kaltės klausimas, kurią nesenai išleido leidykla Hubris. Prieš perinant prie šito klausimo, perduokim linkėjimus profesoriui Nerijui Šepečiui. Mes atsiprašome, jeigu įžengsime į jūsų tyrinėjamas ribas, bet mes pabandysime pakalbėti, atsispyrę nuo Jasperso, pakalbėsime apie aktualijas. Aš gal trumpai pristatysiu žmonėms, kurie nežino, apie ką yra ta knyga, pristatysiu tokį žurnalistinį tiesiog įvadą apie tai, kad Karlas Jaspersas iš karto po Antro pasaulinio karo, man atrodo, 45-46 metais, iš esmės dar Vokietijos griuvėsiuose, šiltuose griuvėsiuose, buvo pakviestas į savo universitetą, Heidelbergo universitetą, dėstyti, ir jisai pasirinko kalbėti su vokiečiais ir vokiečių visuomenė apie vokiečių kaltę Antrajame pasaulinėme kare. Ir man atrodo, kad tai buvo labai šaltakraujiškas ir toksai paveikus kalbėjimas. Man kaip žmogui, kuris domisi Antruoju pasauliniu karu, iš viso tai buvo kažkokia naujas požiūrio kampas, nes tu girdi balsą žmogaus, įamžinta tuo metu, kai karas ką tik pasibaigęs, ir jisai kalba ne su kažkuo, kas skaitys po 20 metų, jis kalba su žmonėmis, kurie yra čia ir dabar, ir tas labai jaučiasi toje knygoje, kad jisai kalbasi su savo bendruomenė, su kuria kartu pasislėpė namuose, nes jis išgyveno šitą Antrąjį pasaulinį karą, nes jisai liko Vokietijoje, jisai nepabėgo. Ir kodėl sakau šaltakraujiškai? Dėl to, kad man atrodo, mano supratimu, tai yra labai tokia intelektualiai drąsus pokalbis, dėl to, kad jisai sako, kad neegzistuoja viena nedaloma kaltė, kuria tu esi kaltas arba nekaltas, kad kaltė turi daug sričių ir jisai išskiria, iš esmės, jo kaltės tipologija sudaro 4 sritis. Tai pirmoji kaltė, kuria žmogus gali būti kaltas, tai yra kriminalinė kaltė, ir tai gali nuspręsti tik tai vienintelė institucija, tai yra teismas. Nei individas, nei visuomenė, žmonės negali nuspręsti, ar tu esi kaltas kriminalinė kaltė, nes tai yra susijęs su teisės aktais, su įstatymais, tu pažeidai arba nepažeidai. Yra kriminalinė kaltė, už kurią atsakingas teismas. Yra politinė kaltė, kurią neša visa politinė bendruomenė anot Jasperso, ir kurios institucija, kuri tai gali primesti šitą kaltę, tai yra nugalėtojai, tai šiuo atveju karo nugalėtojai. Ir Jaspersas sako, kad politinė kaltė yra kalti visi be išimties politinės bendruomenės nariai, ir va čia turbūt atsiranda tas šaltakraujiškumas, dėl to, kad jisai sako, dėl to, kad nacių valdoma Vokietija sukėlė Antrąjį pasaulinį karą ir holokaustą, yra kalti visi piliečiai, įskaitant ir tuos, kurie nukentėjo nuo nacių režimo, ir čia jau tai yra drąsus pareiškimas. Turbūt analogija galėtų būti ne visai vykusi, nes niekas mums kaltės neprimetė, bet tam, kad mūsų klausytojai ir žiūrovai pagalvotų apie tai, net jeigu tu nepalaikai socialdemokratų ir Nemuno aušros koalicijos, tu kaip pilietis neši kaltę už tų politikų sprendimus ir jų elgesį, nes tu esi šitos politinės bendruomenės dalis. Ypač tie, kurie nėjo balsuoti. Taip. Grįžtant prie kalčių tipologijos, trečioji kaltė, kurią jis išskiria, jau jinai yra lendant į individą, tai yra moralinė kaltė, ir tik tai tu pats gali nuspręsti, tik individas gali nuspręsti, ar jis yra morališkai dėl kažko kaltas. Tai yra dėl veiksmo, kurį tu padarėjai,
ar esi kaltas moralinė kaltė, negali nuspręsti niekas iš tavo aplinkos, negali nuspręsti teismas, negali nuspręsti bendruomenė, tik tu pats gali nuspręsti, ar tu esi morališkai atsakingas už vieną ar kitą veiksmą. Ir čia turbūt grįžtant prie Vokietijos pavyzdžio, tik tai tu gali savo atsakyti, ar tu neši atsakomybę už tai, ką padarė Vokietija per Antrąjį pasaulinį karą ir holokaustą. Grįžtant prie Nemuno aušros pavyzdžio, čia nelyginant, tiesiog, kad būtų galbūt suprantama lengviau tiems, kas nėra skaitę knygos. Ar tu esi morališkai kaltas už Nemuno aušros atėjimą į valdžią ir socialdemokratus, jeigu manai, kad tai iš vis yra kažkokia kaltė, tai tik tai tu ir pats sprendi, ar tu esi dėl to atsakingas. Ir tada yra metafizinė kaltė, kurią mes esame kalti kaip žmonijos dalis prieš Dievą. Turbūt paprasčiausias pavyzdys čia būtų toks žurnalistiškiausias. Mes visi kaip žmonės esame kalti dėl to, ką žmogus daro su gamta, pavyzdžiui, ir klimatu ir panašiai. Kažkuria prasme netgi galbūt ir būtų galima sakyti, kad mes visi nešame bendražmogišką kaltę dėl to, kad nerizikuojame savo gyvybę bandydami sustabdyti žmonių karą Ukrainoje, tarkime. Arba karą bet kur kitur. Arba karą bet kur kitur, taip, savime suprantama. Jis išskyrė tokią kalčių tipologiją ir tai leido apie kaltę kalbėtis. Tai leido turbūt kalbėtis apie kaltę vokiečiams, dėl to, kad iš karto po karo ta valstybė, ta bendruomenė yra sustingusi, susiskaldžiusi, visi užsidarė ir panašiai, ir plus primesta sąjungininkų Nürnberge valia, kad jūs esate kalti. Tai jisai pasiūlė tokią kalčių tipologiją ir pagalvojau, kad nepaprastai aktualus tekstas dėl to, kad apie kaltes vykstant karui Ukrainoje mes galvojame labai daug, bet aš paklausiu gal Tomai tavęs pirmo. Kur šiuo metu kalties klausimas yra aktualiausias? Klausi žinodamas atsakymą. Taip. Platesnė prasme, tai aišku, pirmiausia, galvojant apie Rusijos agresiją ir pilną invaziją prieš Ukrainą, tai čia, aišku, Rusijos kalties klausimas. Ir turint galvoj, kad be abejo, kad karas Ukrainoje vyksta tokia sinusoidė, vienu metu atrodo, kad vieniems sekasi geriau, kitų metu atrodo, kitiems geriau sekasi. Bet šią akimirką, ir čia norėtųsi to optimizmo, bet aišku, jis toksai labai turbūt naivus optimizmas, kad galbūt iš tikrųjų Rusija eina į pralaimėjimą kažkokį, tai čia aišku labai daug klausimų yra, ar jai bus leista pralaimėti ir taip toliau, ir ar neatsiras kažkokių tų faktorių. Bet šią akimirką atrodo, kad Rusija tikrai blogai sekasi. Ir Rusijoje pačioje tikrai ten kažkas jau, negali sakyti, kad pūna, nes jau ten seniai supuvę, bet jau ten tikrai kliba. Tai šia prasme, tikrai klausimas apie tai, o kaip bus po karo. Taip. O jeigu dar Rusija iš tikrųjų ten kažkoks įvyks didesnis pokytis, tai gal bus galima kelti kalties klausimą, bet jeigu Rusija neįvyks kažkoks esminis pokytis, mes vis tiek, man atrodo, va čia beje su Jaspersas su manimi nesutiktų, turbūt, nors politinė prasme turbūt sutiktų, kad ar mes galime kelti klausimą apie Rusijos kaltę, nebūdami Rusijos piliečiai, nebūdami... Ar kalties klausimą, aš tau ir užduosiu šitą klausimą, ar kalties klausimą gali kelti žmonės iš šalies nesantis iš tos visuomenės? Nesimant Jasperso tipologijos, tai atsakymas paprastas tikrai taip. Tai jeigu yra kažkokia agresorė, tai kažkas turi iškelti klausimą. Tai yra ta politinė bendruomenė didesnė prasme, ne tik vienos šalies, bet ir didesnė politinė bendruomenė. Ir galų galia pirmiausia yra Ukraina, kuri turi visą teisę kelti kalties klausimą Rusijai. Tai pirmiausia yra Ukrainos klausimas. Ir čia, manau, kad yra savaime suprantama. Bet skaitant Jaspersą, aš galvoju, kaip tu gali skaityti Jaspersą Rusijos kontekste. Tai man atrodo, pirmiausia vis dėlto, ką pasako ta knyga, ir tiesiogiai pasako, kad pirmiausia vis dėlto, kad kalties klausimas būtų galima iškelti Rusijoje, turi vykti Rusijos žlugimas, bet totalus Rusijos žlugimas, ir Jasperso žodžiai tariant, Rusijos ir visuomenė turi apimti bejėgystės ir pažeminimo jausmas. Suprantu, kad žiūriu taip sakyti, net ir Rusijos visuomenė, nors dabar čia gal kažkam ir nepatiks, kad pasakysiu, bet Rusijos visuomenė vis dėlto yra įvairi, ten visokių yra žmonių ir kažkokia tai nedidelė dalis yra žmonių, kurie ir priešinosi, ir už tai sėdi ir kalėjimuose ir taip toliau, bet iš principo, man atrodo, visi, kurie linki Rusijai gero, tokia plačiaja ar ilgoji distancijoje,
dabar turi trokšti Rusijos visiško žlugimo, tokio, bet tikrai visiško žlugimo ir politinės santvarkos, bet ir visuomenės žlugimo. Ir apie tai, man atrodo, Jaspersas irgi pirmiausia kalba, tai pripažindamas, kad Vokietijoje tai įvyko ir kad dabar čia yra tas atspirties taškas. Problema yra tai, kad beveik faktas, kad Rusija tai tokia prasme nežlugs ir turbūt netgi yra ir vakaruose didžiosios galios, kurios nenori, kad Rusija taip žlugtų. Ir čia yra turbūt labai gaila, kad tokia yra nuostata, nes tai tikrai kenkia pačiai, kenkia Rusijos ateičiai. Aš už tavo nugaros matau knygą Mašos Gesen Rusija be ateities, tai kažin, ar ta Rusija turi kokią nors ten tą ateitį, bet be žlugimo tai tikrai neturi jokios ateities. Bet kita vertus, istoriškai, matai, 20 amžiuje Rusija turėjo dvi galimybės po žlugimo. Pirmiausia, turėjo galimybę žlugti. Taip. Ir nuo to atsispirti. Bet ir 17 metais po caro valdžios nuvertimo ir 91 metais po to, ką mes vadinam Sovietų Sąjungos žlugimu, iš tikrųjų dabar aišku, kad neįvyko tikras žlugimas, nes ir pati politinis elitas ir pati visuomenė nenuėjo tenai. Tai to žlugimo tokio nėra. Aišku, kitas klausimas yra, ar įmanoma Rusijai žlugti, čia toks keistas gal klausimas, bet ar įmanoma Rusijai žlugti ta prasme, kaip žlugo Vokietija po Antro pasaulinio karo. Nes Rusija vėlgi yra labai didelė, labai yra įvairi ir yra tokių, pavadinkim taip, regionų Rusijai, kurie jau dabar gyvena tokiomis beveik sąlygomis, kokiomis gyveno Vokietija po karo. Tai jiems nelabai yra kur dar gali žlugti. Taip. Tai čia turbūt kalbam pirmiausia apie Maskvą, Sankt Peterburgo, Krasnodaro, kažkokius tokius regionus ir to pirmiausia politinio elito žlugimą. Tai va to reikia, bet to turbūt labai tikimybė, kad taip gali neįvykti. Antras klausimas, kurį iškėliau, skaitydamas Jaspers ir galvodamas apie Rusiją. Ar yra Rusijoje žmonių, kurie galėtų atlikti Jasperso vaidmenį? Ar yra žmonių, kurie iš tikrųjų gali užduoti, kaip tu sakai, taip šaltai? Aš nesutikčiau, kad Jaspersas šaltai kalba, skaičiu, gana emocingai jisai kalba toj knygoje. Ta emocija pasireiškia gal tik ne retoriškai, bet kitų būdų. Bet ar yra Rusijos žmonių, kurie gali užduoti šios klausimus, kad mes esam kalti ir ką dabar darysim su šito savo kalte? Pirmiausia, pripažinkim, kad esame mes kalti. Politiškai, nepolitiškai, tipologija čia kitas dalykas, bet ar yra žmonių, kurie gali užduoti šitos klausimus? Ir ar yra, kad yra žmonių, tai turbūt yra, bet ar yra žmonių, kurios klausytųsi Rusijos visuomenė? Taip. Tai va čia man tas irgi labai yra sudėtingas klausimas. Pradėjau galvoti, aš tiek nepažįstu tą, kadangi esame atriboti tam tikrą prasme, arba atsiribojam patys nuo Rusijos tos informacijos lauko, labai sunku žinoti, kokie ten yra tie autoritetai jų viduje. Aš prisiminiau tokį rusų rašytoją Michailą Šiškiną, kuris yra parašęs knygą Taika ar karas, jinai yra išversta į lietuvių kalbą, įdomus nesutapimas, bet įdomus faktas, kad šitą knygą vertė ta pati Giedrė Sodeikienė, kaip ir Karlo Jasperso kalties klausimą. Tai yra žmogus, kuris verčia tokias knygas. Tai Michailas Šiškinas šiaip beje savo knygoje tą patį sako, kad Rusijai reikia žlugimo, visiško žlugimo. Tai jau sako Rusas, pats sako Rusas, kad reikia tokio žlugimo. Ten daugybė kitų dalykų jis pasako, viskas labai teisingai susako. Ten beveik galim pasirašyti po kiekvienų sakinių, kaip jis interpretuoja, kas yra Rusija, kodėl jinai atsidūrė šitame taške ir kodėl reikia to žlugimo, kad jinai galiausiai galėtų atsikelti, tapti kažkokia demokratiška ir laisva visuomenė. Bet yra bent mažiausiai du bet, kai galvoju apie tą Šiškiną, kaip žmogų, kuris galbūt galėtų būti tas autoritetas, kuris keltų Jaspersiškus klausimus. Vienas dalykas, jisai nuo 95 metų gyvena Šveicarijoje. Šia prasme, nemanau, kad Rusijos visuomenė jį priimtų dar kaip, nors jis ten yra savo laiku gavęs visus apdovanojimus Rusijos literatūros ir panašiai, nemanau, kad jį priimtų kaip žmogų, kuris gali dabar jiems keltą klausimą. Ir čia turbūt gal net ir būtų teisinga, kad tu neišgyveni Putino Rusijoje šito viso siaubo. Tai vienas dalykas, be kita vertus, aš skaičiau tą knygą ir galvojau, Šiškino knygą skaitymas galvojau, viskas yra per daug teisingai. Jis toks sudarė man įspūdis ir čia tik tai įspūdis yra, gal aš ir klystu, tikėtina, kad klystu. Kad jis yra išmokęs, kaip vakariečiams reikia kalbėti apie tą Rusiją ir kaip apie reikia pristatyti ir kaip čia aš maždaug teisingai suprantu tą Rusiją. Tu susikuria įspūdis, kad tai nėra iki galo autentiška.
Bet tai yra skirtumas nuo Jasperso knygos, kur tu matai, kad Jaspersas taip pripažįsta viena vertus, kad visi yra kalti politiškai Vokietijoje už tai, kas nutiko Vokietijoje, bet tu matai, kad jis yra vokietis, kuris pragyvento laikotarpį ir kad ant jo krenta ta kalties jausmas ir kad jis vis tiek bando rasti vietą, kad Vokietijos žmonės turi teisę kažkaip čia gyventi ir kur tą ateitį. Jisai palieka tikrą viltį. Ir va tas, va, būtent, sakau, kaip žmogui, kuris yra skaitęs visokiausias kokybės teksto apie Antrą pasaulinį karą, tai yra labai autentiškas balsas, tik iš tikrųjų tai išgyvenusio žmogaus. Tu jauti, kad jisai išlindo iš to savo namo, kur gyveno pasislėpęs nuo karo ir dabar bando kalbėti su kitais, kurie slėpėsi nuo karo. Aš su to sutinku, tas autentiškumas labai jaučiasi. Ir tu sakai, kad Šiškino knygoje tos nesijaučia. Taip, o Šiškino knygoje tas bent jau man pasirodė, kad toks jausmas, kad per daug teisingai tu šneki. Tiesiog norėtųsi, o kur tu esi, kur tau ta nepatogi istorijos dalis yra. Tai grįžtu prie to klausimą, kad ar yra tie žmonės, kurie gali iškeltus klausimus. Nežinau, galbūt yra žmonių, kurie geriau išmano ir skais, ką tu čia šneki, yra gal tų žmonių, galbūt yra. Bet tada dvi sąlygos kelti Rusijai klausimą apie kaltę yra reikalinga, kad visiškas žlugimas reikalingas ir reikalingi žmonės, kurie galėtų užduoti tos klausimus. O jau tada yra kiti klausimai, kurie atsiremia nuo Jasperso. Kas kaltas, kokiu mastu kaltas yra ir kas gali kaltinti irgi. Čia irgi tas yra labai svarbus klausimas, bet čia turbūt mes prie to klausimų grįšime. Rugilė, tu pasiūlyi labai įdomų kampą, kaip kalbėti apie šitą kalties klausimą, apie Lenkijos ir Ukrainos konfliktą ir kalties klausimą tenai. Aš beveik garantuoju, kad didžioji dalis mūsų žiūrovų ir klausytojų, ar jeigu bus girdėję, tai tikrai nebus įsigilinę. Kokias mintis tau tai kelia? Man buvo šitam kontekste skaitant Jaspersą, tas klausimas, Jaspersas kalba tikrai ne iš patyrimo perspektyvos, tai jis tikrai turi ir apie kaltę ne kaip patyrimą, jisai kalba vis tiek kitom savokom, bet mane pačią tiesiog ir iš mokslinės perspektyvos tas klausimas kalties kaip patyrimo, kuris čia atsiranda. Nes Jaspersas turi savo tokią intelektualinę tradiciją, su ją kalba, jisai grįžta prie to. Jam svarbiausia vis tiek yra tas pasaulinės tvarkos institucijų tarptautinio teismo ir jis tą plėtoja. Bet visgi pasipatį tekste to patyrimo, ką reiškia patirti kaltę, ką jaustis kaltam, ar jisai kaip išgyvena, tai nėra tas jo tikslas ir jis tikrai neužsiema čia fenomenologija jokia prasme, bet čia yra tas momentas, kuris man buvo įdomus, nes man atrodo, kaltė, ypač kai mes suvedam į politinę kaltę, kolektyvinę kaltę atsiranda, tai ją taip teisiškai lyg ir visai galim sudėlioti šaltų protų, kas čia kaltas ir Rusijoje ir panašiai. Bet kai tu pamatai, kad kaltė turi labai stiprų emocinį pagrindą, kaip jie reaguoja, kaip nori ir tie patys vokiečiai, su kuriais Jaspersas pradžioje ir kalba, jis mato, kad tai yra aktyvi reakcija į šitą kaltinimą. Ir man atrodo tada ir klausimas, kam to reikia, kaip prie to prieiti, kitaip sakant, ką tai duoda, ko mes siekiam išrašydami tokią diagnozę ar apkaltindami. Ir Ukrainos-Lenkijos konfliktas dėl to, ką Lenkai vadina Lenkų genocidu ir ne tik vadina, tai yra įteisinę įstatymų savo bazėje ir ko nepripažįsta Ukraina. Vis dar ne visa Ukraina, sakykime, bet oficialiai visgi nėra pripažintas genocidas ir daug ginčių sukelia, tai kalbam apie Vailuinės žudynės ir tai va čia ta kaltė mes pamatome, kuri lyg ir institucinių požiūrių ir tokių teismų požiūrių, jinai nelabai čia yra ką klausti. Ukrainos taip nacionalistai, jų armija išžudė apie skaičiai, čia žinoma sudėtingi, bet 100 000 Lenkų savo bandydami išvalyti etninių pagrindų tą Ukrainos teritoriją. Tai yra baisus nusikaltimas, įvykdytas pagrindė prieš civilius gyventojus, aukos moteris, vaikai. Kėdamasi, kad nebelikus Lenkų, tai po karo atkurs savo Ukrainą, savo susikurs valstybę. Nacionalistinės visiškai toks projektas, žiaurus. Tai esmė ta, kad istorinių požiūrį čia nėra ką apie faktus diskutuoti. Tenais yra iš Ukrainos pusės, kad čia atsakomieji, bet tai neproporcingi veiksmai ir tikrai čia nėra.
Bet va čia ir yra, man atrodo, svarbus išgirsti Jaspersą, kad šitų momentų, kodėl taip yra skausminga, aš bandau tik suprasti, kodėl ir Zelenskio pasirinkimą ir kariuomenės tą norą vieną dalinį pavadinti šitos armijos, taip, dalinio vardu, žinant kokia tai rizika. Esmė tai yra visiškai suprantama ir tikrai ir Snyderis komentuoja, visi žinojo, kas sulauks atsakas. Kodėl visgi taip čia emociškai prikrauta. Ir man atrodo, šitoj momentu ir yra, kad įsijungia kaltė, kuri suprantama kolektyvinė kaltė, kaip tautos kaltė. Kad jeigu tauta, ką mes kalbėjom, yra suvokiama tam metafiziniam lygmenį, kad tauta apima visus žmonės ir jie visi yra žudikai arba visi yra kažkokie kitokie. Tai va tame tautos suvokime kaltės priimti, yra žiauriai sudėtinga, nes tu tampi asmeniškai kaltas, tu lyg ir morališkai turi prisimti kaltę. Ir karo metu mes tikrai žinom, dabar Ukraina nacionalizmas, jis yra labai atviras, jis yra reikalingas, jinai pereina tam tikrus visuomenės, politinės visuomenės formavimosi veiksmus, ką turbūt mes galim palyginti tuos tekstus su Lietuvos tarpukario tekstais apie tautą, tautinis kostiumas. Tai tas nacionalizmas, jis yra politizuotas, bet jis yra ir įrankis ir reikia ir visuomenę, sutelkti. Reikia žmonės nenorėti, bet rizikuoti savo gyvybę. Taip. Tai dabar yra tokios sąlygos, kur ne tie klausimai, kur tu galėtum, sakykime, juos diskutuoti. Nes žmonės žiūri jautriai, nes jie yra sutelkti kaip tauta, tokia metafizinė tauta. Jeigu pavyktų atskirti ir pasakyti, kad tai yra politinė atsakomybė, kaip piliečių visuomenės prisimti, kad štai buvo veiksmai, mes turbūt galim įsitraukti, pirmiausia leisti ekshumuoti, 8 metus užtruko konfliktas, neleido ekshumuoti, pradedam tirti, pradedam atsakomybės, kas čia kaltas, prieinam iki to, ką Jaspersas sako, asmenybių, individų nuteisimas, taip, tai Ukrainos pusė armija irgi buvo tam tikrai atsakingi konkretų žmonės, ne tauta, kurie įgyvendino. Tai bet į šitą, kad įeiti, kitaip sakant, tai šitas procesas, kurio iš vienos pusės norėtų Lenkija, jis neįmanomas dėl esamo karo situacijos. Iš kitos pusės ir Lenkijoje yra dešiniųjų populistų išnaudojama, kurie irgi iš tikrųjų nenori tos politinės teisės įgyvendinti, bet irgi bando sutelkti savo tautos siekėjus, taip savo tautinį naratyvą, visiškai populistinį. Ir tada irgi jie yra kaip tauta nuskriausti, o Ukraina kaip tauta kalti. Tai čia yra tokios sudėtingos tos sąlygos, kur pamatai tą labai Jasperso išryškinta tarp to tautos metafizinės ir tautos kaip pilietinės visuomenės. Ir pamatai, kaip yra instrumentalizuota šitas kaltės klausimas, išnaudojamas ir kaip jisai skausmingai iš tikrųjų ir aršiai veikia. Galiu aš jums abiem užduoti klausimą tokį sudėtingą, kur aš negavau atsakymo pats savo, kai galvojau apie šitą laidą ir svarsčiau, kad čia reikės pasakyti apie tą kolektyvinės kaltės klausimą. Jaspersas, ką tu išvardyta, Jaspersas padaro tą tipologiją, labai tokia graži, tvarkinga tipologija, yra kriminalinis nusikaltimas, už kurį atsakingi tik tie, kurie tiesiogiai dalyvavo nusikaltimą, ten žudė, dalyvavo represijose, dar panašiose veiksmuose dalyvavo, tada yra politinė, už kurią atsakinga visa valstybės piliečiai, jeigu kažkokia valstybė daro nusikaltimus, tai visi jos piliečiai yra atsakingi. Tada yra moralinė, kuri yra tik tai pats žmogus gali klausimą, nes tik tai jo sąžinės klausimas, arba jo labai artimas, intimų santykių turintis artimasis galite užduoti klausimą ir metafizinė kaltė. Tai viskas tas labai gražiai tinka teoriškai, bet aš galvoju, aš prisiminiau, skaitydamas Jaspersą, jo laikų vieną istoriją, visai neseniai skaičiau Amerikos žydės Liusi Davidovič atsiminimų knygą. Jinai man buvo įdomi to, kad jos atsiminimai yra išleisti į lietuvių kalbą. Jos atsiminimai buvo įdomus to, kad jinai 38-39 metais iš Amerikos atvažiavo čia į Vilnių stažuotis į Yvo jidiš mokslo institutą. Ir jinai čia pragyveno metus, susipažino su vietos žydų bendruomenė, garsiaisiais žydais kaip Suckeveris, Kačerginskis, Chaimas Gradė ir taip toliau. Žodžiu, pažino tos žmonės ir paskui jau matant, kad karas, artėja karas, jie ten jau prasidėjus karo, jai pavyko iš čia išsprukti ir grįžti į Ameriką.
Bet, aišku, ir po to įvyko holokaustas ir čia Vilniaus žydai buvo išžudyti. Ir paskui jinai po karo grįžta į padalintą Vokietiją dirbti kaip JAV, pavadinkim, pareigūnė. Darbas susijus ten irgi su knygų surinkimu, žydų palikimo surinkimu ir panašiai. Netaip čia turbūt tas yra svarbu. Bet ką aš noriu pasakyti, kad jinai tose atsiminimuose rašo, kad kai jinai grįžusi po karo apimta neapykantos vokiečiams ir Vokietijai už tai, ką jinai padarė, jinai dirba Vokietijoje, jinai rašo, kad vokiečiai dabar, ten, kur aš dirbu, vokiečiai atlieka dažniausiai tokias, tarnų funkcijas, ten kažkas ten maistą gamina, kažkas ten man batus valo, kokios ten vokietė tarnaitė, kažkas dar kažką daro. Jie tokie yra nužeminti tie vokiečiai. Nes čia amerikiečiai atvažiavo, amerikiečiai nugalėtojai, bet sako, bet aš vis tiek visiems jiems jaučiu neapykantą. Nesvarbu, man atrodo, kad jie visi dalyvavo žudynėse. Sako, suprantu sveikų protų, kad greičiausiai ta tarnaitė, kuri valo batus kažkokius, greičiausiai gal net pati nukentėjus yra. Bet sako, bet mano viduje aš visų nekenčiu. Ir pagal Jaspersą, tipologiją skaitum, kad labai neteisingas yra jausmas, nes turi atskirti čia dabar tą neapykantą, ar čia yra kažkokia tai politinė neapykanta, ar čia kažkokia tai moralinė neapykanta. Bet realybė juk neatskiri. Ir kodėl aš apie tai kalbu? Reikia pripažinti, kad kai aš, pavyzdžiui, nuvažiuoju į kokią nors, bet kokią kitą šalį ir girdžiu aplinkui kalbančius rusų turistus, man jie kyla irgi, pavadinkim taip, labai stiprus neigiami jausmai. Nors savo protu aš suprantu, kad tu negali tų žmonių kažkaip iškarkaldinti, bet mano galvoje yra, jūs čia dabar važiuojate, ten kažkas kurortus, ten pramogas užsiemate, kažkas ten vaikšto, kažkas muziejus, ten kokiuose vakarų brangiausius miestuose. Tuo metu jūsų šalis tiesiog niokoja kitą šalį visiškai be jokių priežasčių. Tai Jaspersas sakytų, ką aš čia darau, kodėl čia dabar. Nes aš juos galiu kaltinti tik morališkai, ne, aš juos kaltinu, tokius žmonės kaltinu morališkai, kaip ir mano minėta Davidovičius, mes kaltintos vokiečius morališkai. Nors tarsi pagal tą teoriją neturi teisės, nes morališkai gali tik pats žmogus kelti tą klausimą. Ir va šito vietoje, man atrodo, kad gal Jaspersas yra teisus, atskirdamas, kad tu neturi teisės daryti, bet tie jausmai, jie yra tikri. Tai yra jausmai, bet jie yra tikri. Tai yra tikrai išgyvenama neapykanta žmonėm. Ir kaip su to dar, ir kaip pagalvoju, pavyzdžiui, ukrainiečiai, ar jie tikrai turi dabar čia labai tipologizuotai atskirti, kas čia, kokie čia tie rusai už ką yra atsakingi, ar vis dėlto pirmiausia kelia klausimą, tai jūs esate, tai taip, aš politinė čia turbūt yra atsakomybė, jūs visi esate atsakingi, bet ir moralinė prasme tikrai nėra teisės kelti klausimą ir moralinis klausimas, nes man atrodo, mano požiūrė, kad Jasperso tipologija vis dėlto politinės ir moralinės atsakomybės atskirtis, jinai neveikia tikrovėje. Vis dėlto, ir čia kaip Alvydas Jokubaitis daug metų tą kartoja, tokiu būdu tarsi atskiriame, kad politikoje nėra moralės, kad tai yra nemoralės laukas veikimo, bet juk moralė yra svarbi politikoje, tai nėra atskiriami laukai. O nėra taip, kad visi tie didieji žmogų visam gyvenimui išpildantis jausmai, jie ir yra tu jų niekaip neišskaidysi į nieką. Nuo meilės, kaltės, tai ir yra toks neapčiuopiamas dalykas, kad turbūt vienintelis įrankis, kur tu gali apie tai kalbėti, šiaip jau yra literatūros kūrinys. Aš nemanau, kad filosofija gali geriau tai padaryti už literatūros kūrinį, paimti ir papasakoti apie kaltės jausmą arba kaltinimo jausmą. Tai man atrodo, kad Jaspersas tiesiog, būdamas filosofu, naudoja metodą, kurio jisai yra išmokytas, ištreniruotas, kad ir kaip žurnalistiškai tai skamba, prizūminti tą didžiulį neaprėpiamą jausmą, suprantant, kad tas jausmas neturi jokių ribų, neturi jokių kraštų ir tu jo niekaip neįrėminsi, bet tu kaip su mikroskopu, kaip mokslininkas, tu jį atidarai ir žiūri, kokie elementai sudaro tą kaltę, suvokiant, kad toje ameboje yra kaltės, ten kriminalinės kaltės elementas, moralinės kaltės elementas, politinės, metafizinės, bet jie nebūtinai tarpusavy liečias, vis tiek yra kažkokia aplinkui plūduriuojanti masė, kuri yra neapčiuopiama žmogui, kaip ir visatos begalybės neįmanoma suvokti, kai tu pradedi galvoti, mintis nutrūksta, taip ir kaltė, tu negali, kaip tu jos niekaip neįžodinsi tiksliai, man atrodo taip. Tai Jaspersas padarė tai, ką galėjo geriausiai. Panaudoja savo žinias, savo patirtį, savo supratimą, išskaidė į tam tikrus elementus, bet aš kažkaip neišskaičiau jo kaltės klausime, kad jisai
man nepasirodė, kad jis suabsoliutina, kad tai yra vienintelis teisingas būdas mąstyti apie kaltę. Nes man atrodo, kaltė, meilė, neapykant, pavydas, kad tai tik literatūra gali padaryti. Aš nemanau, kad egzistuoja mokslas, kuris galėtų paimti taip, žinai, kaip kartais buvo, dabar jau taip nebedaroma, bet buvo madinga labai, pavyzdžiui, viską aiškinti per hormonus kažkaip. Meilė tai yra tokių hormonų išsiskyrimų kiekis, ten taip toliau, bet tu supranti, kad tai nepaaiškina to, kas yra meilė, tai lygiai taip pat ir, man atrodo, filosofija nėra pajėgi paaiškinti tų jausmų, kurie yra žmoguje tokie dideli ir sunkus, kad tu visą gyvenimą jos nešiojasi. Čia turbūt Rugilė, manau, kad pasakys. Aš šiaip aišku iš principo sutinku, kad tik literatūra gali paaiškinti, literatūra aukščiau viso kito, tai aš to sutinku. Ne iš literatūros nacionalizmo. Tikrai, man atrodo, kas gali geriau paaiškinti. Bet tiesą, tam ir prasme yra nesvarbu, ar gali ar negali paaiškinti filosofiją, ar negali paaiškinti istoriją, dar kas nors, nes čia didysis iššūkis yra, kad veiksmų reikia imtis. Veiksmų tai reikės imtis. Prieš tos, kurios laikome kaltais, prieš jos veiksmų reikės imtis. Taip. O jeigu imamės veiksmų, tai reikia kažką turėti logiką. Ką mes patraukiam į teismą, ką pasakom, kad čia jūs sąžinę savo paklauskite. Tai čia yra svarbiausias klausimas. Ir Jaspersas irgi rašo tikrai neatsiskyręs nuo šito pasaulio. Jisai rašo galvodamas apie tai, kad jau yra imamasi veiksmų. Jau vyksta Niurnbergo tribunolas. Ir šitame kontekste reikia suprasti vis dėlto, kas kokią atsakomybę neša. Tai čia skaičiau, nebe taip svarbu, kad ten tik literatūra, tai gali iš jų paaiškinti. Sutinku su to, bet tikrovė yra ir veiksmų pasaulis. Tai jame nuo tų veiksmų priklausys, kokie žmonės kaip nukentės. Rugilė, sureaguok į Tomo provokacijas. Tai Tomas viską pasakė, ką aš būčiau pasakęs, nebereikalai jau ilgai dirbom kartu. Tiesiog man atrodo, aš tai pirmas dalykas, tai užsistočiau filosofiją, nes čia ne vienintelis tekstas yra apie kaltę ir Jaspersas, jam kaltė yra ribinė situacija, kaip mirtis, neapykanta. Jis tikrai apmąsto ir egzistenciškai šitus klausimus. Šitas tekstas tiesiog yra daugiau skirtas, ką Tomas pasakė, apie veiksmų pasaulį. Tai čia tikrai nėra jausmo, dėl to aš sakiau, nors jis yra toks ir reaguojantis tekstas, bet vis tiek jisai bando rasti, kokia bus veiksmų logika. Pasaulis, kuris aprašo, Niurnbergo tribunolas yra naujas dalykas. Bandoma įvesti naują tokią teisinę sistemą, kad čia bus galima teisti. Jisai labai aiškiai supranta ribas, jisai supranta, kad Sovietų sąjunga neteisė savęs, kuri yra kalta, jis labai aiškiai nurodo, kad teisė nugalėtojas. Tai kitaip sakant, jis nesako, kad čia gerai ar teisingai, tokia yra tikrovė. Ir jisai ieško toj tikroviai būdų, bet ir kitaip sakant, kažkaip bando struktūruoti tą tikrovę, kad jinai neišvirstų tuo, kuo jinai išvirto, kada vadovavimuose tą pseudomokslinę, taip, nacijų logika, kur kaltina visą tautą, tada pereini prie genocido. Tai jis ir ieško tos kitos, neneigdamas, kad tu gali jausti neapykantą visai vokiečių kaip tautai, jis ir bando atskirti, kad štai veiksmų pasaulyje tauta nėra kažkokia metafizika, yra politinė visuomenė. Tada aš tau performuluosiu klausimą ir galbūt čia netgi įdomiausias klausimas, ar galima tokią Jasperso pasiūlytą tipologiją arba galbūt iš viso tokį modelį, ar galima taikyti ateičiai? Ar tai gali suveikti kaip kaltės prevencija, pavyzdžiui, mąstant apie savo politinę bendruomenę, nes turbūt nepalyginsi niekaip su nacistinė Vokietija, bet mes gyvenam kažkuria prasme neramiais laikais, vyksta kažkoks politinis virsmas, kurio mes iki galo nesuprantame, matome nekompetenciją ne tik Lietuvos valstybės vyriausybėje, bet ir turbūt Jungtinėse Amerikos valstijose, čia netgi būtų galima kelti Jungtinių Amerikos valstijų visuomenės kaltės klausimą, ar jie yra už kažką atsakingi, ar jie turi kelti savo kaltės klausimą, kai Donaldas Trumpas griauna pasaulio tvarką, kurią jie įsipareigojo patys. Tai ar galima taikyti šitokį modelį, nebūtinai Jasperso, bet tokį mąstymo modelį ateičiai, kaltės prevencijai? Ar tai būtų neveiksminga? Aš nesakyčiau, kad kaltės prevencijai, kaip prevencija, gal man toks trigerinantis žodis, bet kad susimastyti, vienas iš tikrųjų turbūt iš viso suprasti tą savo pilietiškumą. Mes dabar visi truputį tokiam irgi nacionalistiniam pakilime, truputį esam irgi mobilizuoti tautiškai.
Tai kitas toks savivikos, savirefleksijos truputį, kas čia ir visgi yra ta piliečio atsakomybės, kad už Ruginienės, taip vyriausybė aš irgi kažkaip atsakinga. Labai, tokie labai žeminantis paprasti, kurie atrodo kasdieniai, bet kai tų kasdienių susikaupia kiekvieno piliečio kasdienybėje, tai nebėra kasdienės klausimas, tai atsakomybė. Kitas gal man atrodo yra labai aktualus, Jasperso tas iškeltas, kitų tautų valstybių atsakomybė įsikišti. Ir man atrodo, Rusijos klausimų yra labai aktualu, nes jisai sako, kad tas, kas yra kalėjime, tai jis turi iš išorės būti išlaisvintas. Jis netikė absoliučiai, kad visuomenė, kuri yra vergas savo tokio jau padėtyje, taip, kad jinai gali iš vidaus sukilti, ko mes labai laukiam karo pradžioje ir neįvyko Rusijoje. Taip. Tai Jaspersas absoliučiai šito netiki. Išlaisvinimus gali ateiti tik iš išorės ir valstybės turi priimti atsakomybę išlaisvinti. Taip, jos ir nubaus, ir kaltę išrašys, bet visgi jos ir sukursta. Ir tai yra sunku apmastyti, nes mes visi nevienareikšmiai reiškia ir Amerikos įsikišimas, taip, Irakas, artimieji rytai, kur tas bandyta iš išorės išlaisvinti. Jau šiais laikais mes turim žymiai kompleksiškesnį, ar tai veikia ar neveikia. Iš kitos pusės mes vis dar turim lūkestį, kad Amerika prisims atsakomybę. Kaip ir Jaspersas sako, jeigu anglosaksiška visuomenė pati bus ta, kuri taps viduje įkalinta, tai nebėra nieko iš išorės, kas ateis. Kinija gal ateis su savo, taip tada. Bet tai čia, man atrodo, šitas klausimas iškelimas apmąstant šiandien tokioj geopolitiniam lauke, jis yra labai, labai aktualus. Aš tik dėl Amerikos reaguosiu, kad viena vertus taip, iš kur kaip Jaspersas sako, kad tie, kurie yra nugalėtojai, tie yra stiprieji, jie turi įsipareigojimą, jeigu mato, kad kažkur laisvas pasauliui kyla pavojus, jie turi įsikišti ir sukliudyti ir apsaugoti laisvą pasaulį, bet kita vertus, po karo Amerika tą ir padarė vis dėlto. Jie tą padarė, jie buvo nugalėtojai, jie tą padarė, tikrai į vakarų Europą tikrai investavo ir rūpinosi jos saugumu. Kita vertus, jeigu žiūrėtume dabartį, ar dabar čia galima Trumpo tai visą administraciją taikyti tokie pačius principus, viena vertus taip, jie išduoda tą savo įsipareigojimą, kita vertus, dabartiniam pasaulyje nugalėtojai nebėra tik Amerika, bet ir pakilusios, galim sakyti, iš pelenų ir Prancūzija, Didžioji Britanija, Vokietija ta pati, jos irgi dabar jau nugalėtojos ir jos turi prisimti atsakomybę. Tai nemėgstant JAV administracijos dabartinės, bet JAV administracija tą ir sako, ir jūs esate tie, kurie turite įsipareigoti, bet jūs nenorite įsipareigoti. Labai trumpai patikslinsiu arba pasiūlysiu tokį mažą posūkėlį. Jeigu laikytume, kad tas iš kažkokio žmogaus viduje kylantis jausmas, kad kai aš kitoje valstybėje pamatau rusiškai kalbančių žmonės, natūraliai aš pradedu galvoti apie jų kaltę. Tai man atrodo, faktas čia turbūt labai daug žmonių šiuo metu galvodami apie Ameriką jaučia tą nuoskaudą, jaučia išdavystės jausmą. Ir aš prisimenu tą jausmą pirmą kartą pajutau, kai Donaldas Trumpas išvis buvo išrinktas, kad man buvo natūraliai kilusi mintis, neapmąstyta, bet tokia natūraliai plūstelėjusi mintis, kad ir vėl jūs taip pat ten mūsų partizanai laukia ar nelaukia, čia ne tas, ta prasme, buvo jiems pažadėta ar nebuvo pažadėta partizanams, kad atvyks Amerika, ir tada galvoju, kiekviena karta vis pajunta tą nusivylimą Ameriką. Ir šiuo metu tas nusivylimas Amerika yra juntamas. Ar tai yra pretekstas iš vis mąstyti tada apie Amerikos kaltę? O kai išgirsti Merkel pavardę, ar tau kyla tas nusivylimo jausmas? Kodėl jūs, nes dabar paaiškėjo, kad Vokietijos kariuomenė absoliučiai yra nustekenta. Bet tu iš jos niekada ir nesitikėjai, kad ji bus kažkokia arbitrė. Arba tas, tas pamatas, ant ko laikysis visas demokratinis pasaulis. Ir Vokietija ir Prancūzija savo užsienio politikoje šiaip bėgdavo Rytų Europą paauklėti ir paaiškinti, kaip jie turėtų elgtis. Aš priminsiu, kad 2014 metais niekas tikrai, niekas čia tokiais absoliučiais terminais nekalbant, bet ta masinės visuomenės nuomonė
jinai turbūt tikrai nebuvo gera apie Vokietiją ar Prancūziją. Mes visada buvom priešingai, mes buvom antieuropietiški. Ir buvo visiškai įprastas tonas, dabar tai yra pasimiršę, bet buvo visiškai įprasta žiniasklaidoje, jeigu tu esi apžvalgininkas, o jeigu dar nori būti tas toksai šaltakraujiškai pjaustantis apžvalgininkas, tai tu turi varyti ant Europos, ant Merkel, ant Macrono ir taip toliau. Tai ten Sarkozy ir panašiai. Tai man atrodo, kad nebuvo taip, kad mes iš jų labai daug tikėjome, sakėm, va, čia kaip Amerika paims ir padės, apgins Ukrainą, jie pažadėjo. Tikėtis, tai nesitikėjom, faktas, bet tai jeigu kalbam tik apie mūsų lūkesčius ir jausmus, tai faktas, kad mes iki šiol projektuojam tik tai JAV, kuri vienintelė mus gali apginti, ne? Tai man atrodo, nors dabar skaičiu, gal vis dėlto atsiranda kažkokio suvokimo, kad gal čia kažkokia, jeigu Skandinavijos šalis kartu, Lenkija, gal ir Vokietija prisidėtų, tai dabartinė Rusija, manau, kad tikrai yra, čia vėlgi ne mano čia sritis, tai prisišnekės, bet manau, kad galėtume atsilaikyti ir matau, kad yra kažkokio tokio svarstymo ir viešoje erdvėje, kad koks čia galėtų būti tas modelis atsilaikymo be JAV. Bet kad lūkesčių prasme tai taip, bet jeigu kalbam dabar apie JAV atsakomybės klausimą, tai sakyčiau, čia nėra visai nesąžininga jiems sakyti, kad, žiūrėk, tai jau praėjo tiek metų ir jūs jau atsigavęs, tai prisimti atsakomybės už savo gynybą. Nėra tai visiškai, tai nėra, čia nebūtina būti Trumpo fanų, kad sakytum, kad tame yra tiesos, kad turi prisimti atsakomybės. Jūs irgi esate nugalėtojos. Tai tiesiog tai priminimas, kad jūs turite atsakomybę. Tai aš nesakau dabar Vokietija, Merco Vokietija dabar tarsi prisėmė tą atsakomybę, kaip ir Starmerio, atsistatydino Starmeris, aišku, bet dėl to, kad viduje visiškai nesugebėjo veikti, bet ir Didžioji Britanija, atrodo, kad bent jau suvokia, kad jie dabar yra tokiai kažkaip blogoj būklei, negali prisimti atsakomybės, bet jie turi prisimti atsakomybę. Man atrodo, kad apie tą Amerikos, noras mąstyti apie Amerikos kaltės turbūt labiau kyla ne iš to, kad ne iš jų įsipareigojimo gynybinio, bet iš to jausmo, kad jie susideda ir padeda priešams. Tai yra Rusijai. Vat iš to kyla tas jausmas. Taip, čia turbūt kitas klausimas, bet sutinku taip, kad jie ir iš tikrųjų kai kuriais atvejais tikrai ir padeda. Arba mielai susitaria, nepaisydami tada jau mūsų interesų, kurie esame jų sąjungininkai. Tai šia prasme, tai jo, tai visiškai sutinku su tavim. Aš gal pasakysiu prieš atsisveikindama su žiūrovais, kad Karlo Jasperso knygą Kaltės klausimas galite įsigyti popierinę, išleido leidykla Hubris, bet galite ir audiotekoje paklausyti dėl to, kad audioteka yra išleidusi audio knygą ir Audioteka Club vartotojai gali jos paklausyti. Tarp Audioteka Club naujienų pasižiūrėjau, pamačiau, kad yra Vytauto Matulevičiaus knyga Baimės frontas, kurią mes su Rimvydu buvom prieš kokias 4-5 laidas aptarę. Iš esmės taip pristatyčiau šitą knygą taip, kad daug metų Lietuvoje yra kalbama apie vadinamą informacinį karą, apie tai, kad Rusija informacinėmis priemonėmis, žinutėmis bando paveikti visuomenę ir dezinformuoti, suklaidinti iš esmės žmonės. Dabar yra atsiradusi tokia naujas madingas terminas ir vis turbūt apie jį girdėsime vis daugiau. Tai yra vadinama kognityvinė karyba. Tai yra, buvo kažkurio metu suprasta, kad ne tik žinutės gali silpninti visuomenę, ne tik informacija klaidinanti, bet ir nuolatinis toksai emocinis visuomenės išbalansavimas, tai yra nuolatinė psichologinė įtampa, pavyzdžiui, kas reguliariai įskrendant kokiam dronui, įvykstant kažkokiai avarijai, kur neaišku, su kuo, ar tai su Rusija, ne su Rusija susiję, kad nuolatinis visuomenės gyvenimas įtampoje, tas išbalansuoja ir tada atsiranda nelogiški prasti sprendimai ir tai valstybei, kuri ruošiasi karui, yra naudingi dalykai. Tai iš esmės Vytautas Matulevičius kalba apie tai, kas yra tas baimės frontas, kaip Rusija to siekia ir kaip galbūt galima kažkaip, gal neapsisaugoti, bet apmąsčius tai gal tapti šiek tiek atsparesniems, tai paklausykite. Audioteka Club šita knyga atsirado kaip naujiena, galite ją paklausyti. Jeigu dar nebandėte mūsų pasiūlymo, tai tiesiog video aprašyme yra nuoroda, kurią paspaudę galėsite mėnesį Audioteka Club paslaugą naudotis nemokamai, skaitant ir mano paminėtas 2 knygas. O dabar atsisveikinam su viešosios laidos dalyviais vėl. Trečią laidą iš eilės atsisveikinu su viešosios laidos dalyviais ir su žiūrovais atsisveikinu. Ir dar noriu priminti apie tai, kad jeigu norite tokių marškinėlių, kaip kad aš turiu, tai galite užsukti į redakcijos krautuvėlę dabar, internetinę krautuvėlę, kur mes pardavinėjame savo atributiką. Pirkdami tą atributiką prisidedate prie mūsų veiklos. Kalbėjome su Gediminu, kuris už kadro traškino guminukus per visą filmavimą. Kalbėjome apie tai, kad galbūt atsiras ir kažkokia
atributika su ta fraze, tai šiandien tada pakalbam, nes matėm, kad žmonės komentaruose rašė, kad gal reikėtų to. Keliamės į patroninę dalį, kur pakalbėsime apie Nemuno reikšmę. Prisidėkite, man atrodo, kad bus įdomi diskusija. Jeigu dabar prisidėti negalite, kągi, pasimatysime kitą savaitę, prenumeruokite mūsų kanalą ir pasidalinkite laidą su tais, kam galėtų būti įdomu. Iki. Gera pradžia pusė darbo, ne? Galim laidos jau. Gal tiek ir Užtengia. O tu matei, kad žmonės rašė, kad reikia marškinėlių, tai šiandien pakalbam. Taip. Aš tik tai dar nespėjau tau parašyti, man šiandieną su nosinė. Nu, aš kaip pasirašau, tai ne, tai šiandien. Na, tiesiog. Tiesiog ne. Bet jei šiandieną tai sunosne, nes laiko aplinkybė. Jo, bet kai aš savo prašausi tekstą, tai šiandien. Jo, nes kai tu sakai, Tada. tai šiandieną, tada pakalbam. Nes visas tas sakinys yra negražus tiesiog. Bet jisai tai buvo pasakyta pirmoje laidoje, tada antroje laidoje ir